Sveiki, ekspertai live tiesiogiai, laida 2+, aš esu Audrius Nakas, šiandien yra lapkričio 13 diena 2023 metų. Štai taip atrodo mūsų šios dienos anonsas, kaip matote, temos svarbios. Minedas ragina susitelkti dėl Ukrainos palaikymo, bet čia dešinėje šito vyriškio nuotrauka, kur tai čia ne tas Minedas, dešinė yra teisės Minedas, o čia tikrasis Minedas ragina susitelkti. Taip pat ne centro ekspertas atskleis kažką ypatingesnio apie policiją, turi jisai sąskaitų savo asmeninių su policija, apie tai ir papasakos. Paliesime kelių temą ir vėl kažkas metė akmenį į GRU karininko Slesuraičio daržą. GRU karininkas Slesuraitis tai yra tas žmogus, svarbiausias mūsų valstybėje, kuris prižiūri kelius, kelių priežiūra yra tokia valstybinė bendrovė. Na ir be abejo, paliesim dar įvairių svarbiausių dalykų, tačiau noriu informuoti, kad prasidėjo vakar ir apie tai pranešė valstybinis transliuotojas 2024 metų prezidento rinkimų kampanija. Prasidėjo įnirtingas mūšis. Labas vakaras. Šiandien Lietuvoje oficialiai prasidėjo prezidentų rinkimų kampanija, nes iki rinkimų liko pusę metų. Seimas juos paskelbė gegužės 12 dieną. Kol kas apie dalyvavimą yra paskelbę 7 kandidatai. 4 turintys partijų paramą – Ingrida Šimonytė, Aurelijus Veryga, Mantas Varaška ir Giedrimas Jeglinskas. Taip pat 3 įsikėlė save patys – Eduardas Vaitkus, Valdas Tutkus ir Antanas Kandrotas. Kol kas visos apklausos rodo, kad realiausias galimybės laimėti rinkimus turi dabartinis prezidentas Gitanas Nausėda. Savo sprendimą dėl dalyvavimo rinkimuose jis sako paskelbsęs gruodžio mėnesį. Prezidento rinkimai savaitės ateities temos. O šio vakar kviečiu žiūrėti. Putina ir jo karo Ukrainoje šlovinanti garsi rusų balerina vis dar Lietuvos pilietė. Mums be galo pasisekė, nes turime tokį lyderį kaip Vladimiras Vladimirovičius Putinas. Kaip supratote, pagrindinė praėjusios savaitės tema, o ir šios savaitės tema, tai yra ne tik, dėja, ne tik prezidento rinkimai, bet ir balerina, kurią pričiupo ir jau šiandien mano rodytas Žalimas. Vienas iš pričiupėjų. Jeigu spėsim laidos pabaigoje, jeigu ne, mes šią temą nukelsim į rydieną, nes su balerinom tikrai prasti popieriai. Atsimenant, buvo FNTNT vadas vienas, irgi balerina, klyčka buvo, balerina. Dabar tai nežinau, jis šoka dar ar ne, bet buvo tai, buvo. Dar šiek tiek pačių svarbiausių žinių. Pirmoji valstybės ponia Nausėdienė pranešė, kad tegul balti sparnai simbolizuoja mūsų kūrybos galę. Ir čia yra prezidentūros pranešimas. Įdėmiau visą šią informaciją galėsite paskaityti prezidentūros puslapyje. Nausėda praėjusią savaitę Baltojoje salėje surinko regionų lyderius ir priminė apie paramą Ukrainai. Informavo, kad reikia remti, nereikia pamiršti. Ekspertai EU paskelbė apklausą. Ką tik paskelbė apklausą, kuri vadinasi Nesnauskime, Lietuvoje būtina įteisinti ne tik Ukrainos vėliavą, bet ir Ukrainos himną. Ir čia aš pabandysiu išdėstyti savo logiką, kodėlgi reikia įteisinti Ukrainos himną Lietuvoje. Vėliava iš esmės jau yra oficiali Ukrainos vėliava. Kabo ant visų svarbiausių valstybės institucijų, teismų, policijos, FNTT, visur kabo, visur tos vėliavos spalvos. Ir tai yra gerai, beliko tik įteisinti. Ir to užsiima žmonių partijos atstovas, Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkas Žygimantas Pavilionis. Jis jau sukūrė įstatymo projektą ir, kiek aš žinau, artimiausių metų Seimas turės svarstyti šį klausimą ir be abejo įteisinti tą vėliavą. Bet jeigu mes įteisinam vėliavą, kodėl mes neįteisinam himno? Žiūrėkit, vėliava kabo per vidurį Seimo, toj Seimo salėje. Ir visi kalba dabar prie trispalvės ir dvispalvės. Nu, kitaip tariant, trumpiau šnekant prie penkiaspalvės. Ukrainos vėliava bus įteisinta. Tai jeigu įteisinta Ukrainos vėliava, pagrindinis simbolis, tai kitas pagrindinis simbolis yra himnas. Todėl būtina įteisinti himną Ukrainos. Ir kai Seimo nariai sustoja gėdos Lietuvos himną, šalia jie privalėtų įstatymo numatytą tvarką sugėdoti ir Ukrainos himną. Ir man labai malonu pažymėti, tą apklausą ilgai nesitęs, kad
100% žmonės palaiko. Ne 99,9, ne ten kažkiek. 100% visi balsavę palaiko šią idėją, kad Ukrainos himnas Lietuvoje būtų įteisintas. Įstatymas būtų privaloma. Bet klausimas susideda iš dviejų dalių, kurį mes uždavėme apklausoje. O tai yra, to aš pasakysiu. Jisai skamba taip. Ar pritartumėte iniciatyvai, kad Lietuvoje būtų įteisinta ne tik Ukrainos vėliava, bet ir Ukrainos himnas? Taip, kuo skubiau Lietuvoje būtina įteisinti Ukrainos himną ir jį giedoti vienas po kito su Lietuvos himnu. Jau toks vienas variantas ir antras. Taip, kuo skubiau Lietuvoje būtina įteisinti Ukrainos himną, tačiau dėl laiko stokos pakaktų visada sugiedoti tik vieną Ukrainos himną. Ir aš galiu pasakyti, kad žmonės pas mus yra Lietuvoje dalykiški, viskas žiūri jie labai pragmatiškai ir didžioji dalis balsuotojų, štai mes galim ten pasižiūrėti čia šone, jeigu galima įjungti, štai matote, aš šiek tiek padidinsiu, tendencija aiški, 84,11% pasisako už tai, kad būtų giedamas tik tai vienas Ukrainos himnas. Na ir 15 su truputėliu sako, galbūt reikėtų giedoti du himnus. Taigi akivaizdu, kad žmonės Lietuvoje nori Ukrainos himno. Aš manau, ir apie vėliavą mes turėsim pasvarstyti. Kodėl mums reikia kelti dvi vėliavas, kai mes galim, vėlgi, taupumo, tokiais tiesiog, nu, kaip sakyt, ūkiškumo sumetimais kelti vieną vėliavą. Ir taip Lietuvoje mes turim kelti ir NATO vėliavą, Europos Sąjungos vėliavą, Lietuvos vėliavą, vytį kelią ir taip toliau, ir taip toliau. O dar Ukrainos vėliava. Mano siūlymas. NATO, Ukrainos vėliava. Aini, tu norėtum kažką pasakyti, Ainis pasakys kiek vėliau, bet mano siūlymas, aš tikiuos, kad jūs visi sudalyvausite apklausoje, prie kiekvieno straipsnio, dešinėje, va taip šone jūs rasite tą apklausą, būkite geri, palikite savo balsą. Nesvarbu, kurį variantą pasirinksite, jūs pateksite į tą 100%, kurie pasisako už Ukrainos vėliavą, tai yra tautos balsas ir jau ten teks atsirinkti, ar vienos ukrainiečių vėliavos užteks Lietuvoje, ar šalia kabinti, na, iš pagarbos mūsų tautiniai atminčiai ir Lietuvos vėliava. Taip, važiuojam toliau. Anušauskas, tai mūsų krašto apsaugos ministras, Anušauskinių KGB sąrašų skelbėjas, žinomas žmogus, Ukrainoje nuvažiavęs praėjusią savaitę pristatė Lietuvos pastangas, perduodant karinę techniką ir įrangą. Įsivaizduojat, nuvažiuoji ir pristatai pastangas, perduodė. Taigi pasikalbėjo su Ukrainos prezidentu Vladimiru Zelenskiu, po to, man atrodo, ten su kariuomenės vadu ir visais ten ministrais, su ko reikia, nežinau, su ko jis ten kalbėjo, bet nebejotinai kelionė buvo vaisinga, pastangos, perduodant karinę techniką ir įrangą, buvo pristatytos. Na, o dabar toliau grįžtam prie prezidento rinkimų temos. Girdėjote pradžioje, kokie kandidatai yra jau paskelbę, kokios partijos dalyvauja. Na ir tikrai stiprų šūvį, patranko šūvį atliko šį savaitgalį Lietuvos demokratai, vedini Lietuvos demokratų lyderio Sauliaus Skvernelio. Jie į mūšį paleido buvusi krašto apsaugos viceministrą, NATO generalinio sekretoriaus pavaduotoją Giedrimą Jeglinską. Pasižiūrėkim, kaip visą tai pristatė valstybinis transliuotojas. Beje, Bako ir Jeglinsko kovą laimėjo Jeglinskas, bet abu pretendentai buvo geri. Primenu, Vytautas Bakas, tai yra buvęs žalesis valstietis, dabar jisai yra demokratas. Kas nežino, galiu pasakyti, kad Vytautas Bakas yra VŠI ekspertai EU steigėjas. Buvo po to taip truputėlį nusimuilino, bet nu niekur jau, kaip sakoma, istorijoje rašytas buvo ekspertai EU steigėjas. Taigi pasižiūrėkim, kaip vyko dvikova Bako ir Jeglinsko. Opozicinės demokratų sąjungos vardan Lietuvos valdyba patvirtino buvusio krašto apsaugos viceministro ir NATO generalinio sekretoriaus pavaduotojo Giedrimo Jeglinsko kandidatūrą dalyvauti kitame atvyksančiuose prezidento rinkimuose. Privalumas nėra neigiamos informacijos ir puiki biografija. Tai šitame etape aš manau reikalingas žmogaus, kuris išmanytų realiai šalies gynybą, saugumą, karinę patirtį turėtų,
kontražvalgybininko patirtį, turėtų puikų išsilavinimą, ekonomisto, matytų pasaulį. Biografija iš tiesų įspūdinga. Demokratų sąjungos vardan Lietuvos skyriai iškėlė 5 kandidatus siekti prezidento posto. Partijos pirmininko Sauliaus Skvernelio, parlamentarų Lino Kukuraičio, Vytauto Bako, Algirdo Butkevičiaus ir nepartinio Giedrimo Jeglinsko. Debatuose dar visi 5, tačiau prieš apsisprendžiant valdybai liko 2. Bakas ir Jeglinskas kiti savo kandidatūras atsiėmė. Aš turiu, manau, visą pakankamą patirtį tiek ekonominiai srity, tiek politiniai, tiek diplomatijoje, žinoma, savo darbo NATO. Aš dirbdamas NATO ne tik mačiau, bet dalyvavau konsensuso paieškose. Konsensuso paieškos tai yra vėlgi, tai yra esmė, ant ko NATO veikimas dirba. Tai reiškia to, ko mes, manau, neturime čia Lietuvoje. Jo gyvenimo aprašymas, jo buvę darbai, na, tarsi tai būtų gatavas kandidatas į prezidentus. Apie kandidatūras paskelbė 3 partijos. Konservatoriams rinkimuose atstovaus premjerė Ingrida Šimonytė, Valstiečių Žaliųjų Sąjungai Aurelius Veryga, Kazlų Rūdos merą Mantą Varašką rems regionų partija. Kandidatuosiantis paskelbė 3 save iškėlę kandidatai. Gydytojas Eduardas Vaitkus, buvęs kariuomenės vadas Valdas Tutkus ir aktyvistas Antanas Kandrotas. Kaip matot, kandidatas Jeglinskas iš tiesų yra tobulas. Minusai, jie buvo įvardinti, per mažas žinomumas, bet biografija tobula, darbai tobuli, jo paties supratimas, kaip matėte, tobulas. Ar pavyks per tokį sąlyginai neilgą laiką demokratams, Lietuvos demokratams, na, išreklamuoti savo kandidatą, aš tikiu, kad pavyks. Žmogus tikrai praėjęs visus reikalingus mokslus ten, kur reikia, todėl tai būtų tiesiog atgaiva Lietuvai ir Lietuva be jokios abejonės būtų išgelbėta. Kviečiu prisiminti prieš keletą metų, kaip Jeglinskas dalinosi savo išvalgomis vienoje senukų radijos stotyje. Pirmiausia, mes turime identifikavę grėsmės, kad ta grėsmė, kuri ateina iš tikro iš Rusijos, tos informacinės erdvės, jinai ateina, jinai apgula mus visus, apgula žmonės, institucijas, ir reiškia, ir tuo pagrindu, ir tie individai ir organizacijos priima sprendimus, kurie galbūt gali kelti grėsmę Lietuvai, ir tuo pačiu iš tikro netgi grėsmė visai mūsų tautos išlikimo, nes mes mažėjame, mūsų nedaug, čia yra tokie dalykai yra labai jautrus, ir aš manau, kad mes šiuo metu tikrai netikiu galime nueiti į tą polį, kur jau teiktume savo mūsų propagandą, kuri mes ignoruotume tą objektyvius faktus ir kitus dalykus. Ir čia aš sutikčiau, vėlgi sutinku su profesorius to mintim, kad tas kritinis, ne tik kritinis, kūrybinis mąstymas yra ateitis žmogaus. Čia sakykime, tie mūsų pasiūlytas kursas nacionalinio saugumo ir krašto gynyba, tai yra jokių būdų nekonkuruoja su to. Kritinis ir kūrybinis mąstymas turi visoje mokykloje per visus 12 metų turi eiti. Čia tik tai mes pridam tokį, kaip sakyti, manome trūkstamą apjungimą, tokio trūkstamą įgūdį jauniems žmonėms. Tai toks Jeglinskas, girdėjote ir kaip papasako, kaip ta Rusijos grėsmė apgaubė jūs visur, va einat mėgoti ir pos patalynę visų Rusijos grėsmė, ten viskas taip apgaubė. Jis jau tada pasako, čia man atrodo buvo 2017 metų ir matote, jisai buvo teisus. Aš manau, kad jeigu sėkmingai seksis Lietuvos demokratams, būkim vidutiniškai turtingi, bet teisingi, Jeglinskas antram turėtų susirungti su Nausėda ir gali būt, kad Nausėda bus parverstas ant menčių vis tik tai NATO generalinio sekretoriaus pavaduotojas. Nu, žmogus vienas garsiausių pasaulyje. Aš drąsiai tą sakau, bet taip ir yra. Todėl dabar prisiminkim pirmuosius Nausėdos žingsnius kaip politiko, kai jisai rengėsi, kai jau artėjo 2019 metų rinkimai. Irgi atrodė, nieko nebus, o pažiūrėkit, kokį vyrą turim. Aš einu į prezidento rinkimus, dalyvauju prezidento rinkimuose, norėdamas pakeisti nusistovėjusią situaciją, kuri manęs netenkina. Ir dabar jau, matot, jau šiek tiek politikų darausi, apsidraudžiu, tampu sargesnis, nebe toks kategoriškas. Mane ir Aistis dažnai pamoko, reiškia, kaip
kaip elgtis mano komunikacijos vadovas po kiekvienų debatų, pasako, kas buvo gerai, kas buvo negerai, sakau, pradėk nuo to, kas yra negerai, paskui vyšnaitę ant torto uždėsi, bet pirmiausia, saky, kas buvo negerai. Mokinamės, patikėkite, nors ir nemažai man tų metų, bet matau, kad šitas amplua, šitas politiko režimas, gyvenimas yra visiškai totaliai kažkas kitokio negu tai, ką aš dariau ilgus metus. Ką darė Nausėda ilgus metus Seb banke? Nu, visi žino, čia garsiai apie tai nekalbėsim. Socialinė reklama ir pakalbėsim apie Ukrainą, kurią dėja labai ignoruoja ir valstybinis transliuotojas. Kitų humoro kanalų nežiūriu, bet dėja per mažai mes kalbam apie Ukrainą. Lietuva mūsų tėvynė, garbė ir laisvė žmonių. Taigi, eisiu iš eilės. Ukrainos kontrpuolimo sėkmė vis didėja. Vis didėja sėkmė. Kontrpuolimas yra sėkmingas. Ir apie tai visiškai neseniai kalbėjo valstybinis transliuotojas prieš mėnesiuką kitą. Ukrainos kariuomenės vadas iš esmės pripažino kontrpuolimo nesėkmę ir pabaigą. Valerijus Zalužnas teigia klydęs, kad pavyks išsekinti Rusiją. Ir sako, kad proveržio fronte tikriausiai nepasieks nei Ukraina, nei Rusija. Ukrainos kariuomenės vadas sako, Rusijai žmonės pats pigiausias išteklius, mums pats brangiausias. Jei karas susitęstų, ir pasak Valerijus Zalužno, Kyvas susidurtų su grėsme, kad tiesiog neliktų kam kariauti. Visą vasarą Ukrainos remėjai svajojo apie netikėtos sėkmės scenarijus – pralaužti okupantų gynybos Zaporižios srityje arba persikelti per Dnieprą ir taip netikėtai sutriuškinti Rusiją pietuose. Tiesnių prasiveržimų padaryti nepavyksta, tokių jautrių vietų, kurios nulemtų karo baigti, taip pat sugriauti nepavyksta, štabai tebeveikia, logistikos sistemos, kad ir su pertrukiais veikia ir tokiu būdu tiek, kiek pasiekia puolančioji pusė, tie ginančioji pusė yra paėgi arba atlaikyti, arba kontratakuoti, arba tiesiog atsitraukti keletą šimtų metrų ar kelis tik tai kilometrų, sukuriant naują gynybos liniją. Tai pirmas kartas, kai Ukraina taip aiškiai pasako, kad pergalės horizonte nematyti. Nedžiugina ir politinės kovos už Atlanto. Respublikonų daugumos atstovų rūmai priėmė pagalbos Izraeliui paketą atskirą nuo pagalbos Ukrainai. Šį karą lygindamas su pirmuoju pasauliniu, Zalužnas prisimena dar vieną išeities scenarijų. Prieš tai, kai įvyko technologinis proveržis, prasidėjus politiniams suirutėms žlugo keturios imperijos ir karas baigėsi. Rusijos buvo viena jų. Pagodžiančiai čia tik nuskabėjo paskutinis sakinys, kad Rusija buvo viena jų ir žlugo. Bet šiaip prasto žinios. Man net išnyko tas video, kurį norėjau parodyti apie sėkmę, apie kurią skelbė prieš mėnesį kitą ir dabar matot, nesėkmė, taigi valstybinis transliuotojas įkyriai bando įpiršti, kad Ukrainos kontrpuolimas patyrė nesėkmę. Aš sakau, nepatyrė. Ir mažiau pasiduokit tiems propagandiniams šūkiams ir telkimės. Telkimės aplink Minedą. Minedas kviečia susitelkti dėl Ukrainos palaikymo. Kviečiu susitelkti dėl Ukrainos palaikymo. Ir kadangi jau susitelkėme, sugėduokime kartu ir himną, apie kurį šiandien aš jau kalbėjau ir kviečiu jūs sudalyvauti apklausoje. Ukrainos himnas Ohmano ir Adomėno interpretacijoje. Героям слава! Слава Украине! Героям слава!
Ukraine! Aš tikiuosi, tai po truputį kiekvienoje laidoje 2-3 kartus mes visi drauge paklausysim Ukrainos himną, išmoksim žodžius ir nebus jokių problemų. Beje, aš prisimenu, seniai, ankstyvoje jaunystėje čia buvo kokie, aš taip 85 gal 6, 7, o gal jau 8 net metai. Vat tam tarpe aš važinėdavau po kaimus, po tokias vietovės su... Kaip pasakyti, ne kolegos, aš dar iš vis jaunas buvau su vyresniais, ten visokiais folkloristais ir mes rinkdavom liaudės dainas ir atsimenu, kaip mes sėdėjom ir mokėmės tautinę giesmę, Kudirkos, nes niekas tuo metu nežinojo, nei žodžių, nei nieko ten nežinojo ir mes va taip mokėmės. Tai aš lygiai taip pat kartu su jumis ir Ainį priversim, išmoksim ir Ukrainos himną mintinai. Po truputį aš nesakau, kad iš karto reikia, bet išmoksim. Kol tokia yra įtempta situacija, kol, neslėpsiu to, Rusijos propaganda sako, kad Ukrainos kontrpuolimas sužlugo, nieko jis nesužlugo, jisai vyksta, tęsiasi, taip, ne taip greit, bet profesionalai dirba. Ir po truputėlį mes išvaduosim ir Krymą, ir Donbasą. Tai Europos Sąjungos ir Lietuvos specialistai susėdė, suka galvas, kaip panaudoti užšaldytą Rusijos turtą Ukrainos atstatymui. Čia labai sudėtinga užduotis. Niekaip nesugalvoja iki šiol. Europos Sąjunga išaldžiusi per 200 milijardų Rusijos valstybės turto. Tačiau susitarti dėl jo panaudojimo Ukrainai atstatyti kol kas nepavyksta. Artimiausiu metu tikimasi sutarimo panaudoti bent jau iš jo uždirbtą pelną. Jau dabar skaičiuojame, kad šaliai atstatyti reikės mažiausiai 400 milijardų, o galbūt ir trilijono eurų. Tarkim, iš 180 milijardų eurų išaldyto Rusijos turto, įsauganti Belgijos finansų įstaigą, gavo 3 milijardus eurų pelno. Tačiau Prancūzija, Vokietija ir Belgija baiminasi, kad tokios priemonės susilpins euro kaip rezervinės valiutos pozicijas. Ir iš Europos savo finansinius aktyvus atitrauks kitos šalys. Neturėtų tai prisidėti prie Europos kaip nepatikimo ekonominio partnerio įvaizdžio kūrimosi. Vakarai skelbia, kad Rusija neatgaus užblokuotų aktyvų, kol neatlygins Ukrainai padarytos žalos. Tačiau apie turto konfiskavimą nekalba. Sankcijų tikslas yra ne konfiskuoti pinigus, bet pakeisti prisidedančių žmonių prie tos agresijos veiksmus. Vakarams tebeieškant sprendimų, atstatymui lėšų reikia jau dabar. Čia aš nesupratau, šitą moteris sakė, tai jeigu gražiai elgtis pradės, tai tada jau atiduos tos pinigus. Taip, jos dabar tiesiog laiko, ten procentai kažkokie nuo jų auga. Bet į ką aš siūlau atkreipti dėmesį, kaip nesudėtingai, lengvai, taip maloniai, taip pramoginė prasme tiesiog nuostabiai kalbama apie pinigus. Ukrainos atstatymui reikės, suskaičiavo specialistai, ne šiaip sako, 400 milijonų, bet galbūt ir 3 milijonų. O aš sakau, 400 milijardų, o po to galbūt ir trilijono. Tai aš sakau, 2-3 trilijonai, čia yra minimumas. O jeigu mes norim kokybiškai atstatyti, tvarkingai atstatyti tai, kas ten yra pridirbta. 7 trilijonai 400 milijardų. Tai yra ta suma, kurią aš suskaičiavau su kalkuliatorium. Baigiant Ukrainos temą, kuri yra visiškai nejuokinga, kviečiu bendrai maldai su minedu. Šanomni ukrainsi. Разом за Україною, разом до перемоги. Слава українській нації, слава українській землі, слава Україні. Ir žodį suteikiu, pilnas įspūdžių sėdė ne centro ekspertas Ainis Petkus. Labą dieną. Pirmiausia, noriu labai atsiprašyti, kad ilgai nebuvau. Buvo daug, nupirgipsiu nuo temos. Audrius Nakas tiksliai suskaičiavo, aš galiu patvirtinti, 7 trilijonų. 400 milijonų. Aš ten nežinau, mes ginčiamės labai dar prieš 568 milijonų ten, ta prasme, biudžetinės sumos, bet tiksliai suskaičiuota, todėl, kad jis yra ekspertas. Taip rūžyti, ekspertai ir kalkuliatorių. Ir kalkuliatorių. Yra. Aš jam padedu, nes matot, aš irgi čia daug ekspertizijų atlikau. Buvau Slovakijoje, knygų mugėse, susitikinėjau su knygų leidėjais įvairiais.
atskirai padarysim tikriausiai reportažą šito vietoj, nes grįžau tik šią naktį, nespėjau dar. Taigi, komentaras nuo įspūdžių Lietuvoj. Iš tikrųjų, gilu, ypač grįžtant taip po biškį į atgalios, žinote, kai Lietuvos nerima gilina tai, kad šiai dienai Jungtinės Amerikos valstybės tiesiog špagate sėdi tokiame klibristinėme tarp Ukrainos ir Izraelio, jie džiaugiasi vienu įdomiu momentu, kad situacija primena pirmą pasaulinį, kai griuvo keturios imperijos. Ir tame, kaip jokinga, tame visam kontekste griuvo Rusijos imperija. O jie žinai, ko nepasako, Audriu, kad susikūrė Tarybų sąjunga. Griuvo gana, jie džiaugiasi, bet susikūrė Tarybų sąjunga, kur dar didesnė ir dar galingesnė. Dar baisiau. Jo, jie kaip... Tai žinot, ar jūs nebijot, kad griuvus Rusijos imperijoje, kaip ten sakė, gilus įvaizdis nacional socializmo lyderė? Bet čia klausy, gal čia žurnalistai, kurie darė va, taip gudriai numetė, kam suprantama, tas išgirs. Tai vat. Tai ryšium su tuo, aš labai norėčiau paklausti. Nepagalvoju. Jo, kas susikurs po to, kai jinai sugrius. Jo, bet šiaip tai noriu pasakyti, žinot, vat, kur Adomėnos ten gėdojo su tuo, kaip ten tuo? Ochmanu. Čia yra švediškasis Štirlicas iš tikrųjų, mes neturim pamiršti, dvi pandos jis augo, kaip sakant, man tik įdomu, ten nematei policijos kur nors, po to nieks nepaprašė papūsti, nes Adomėnas tik šitą pakalės gali tokius himnus dainuoti. Aš policija tenai kažkur buvo, nes ten netoli Prancūzijos ambasada, tai tikrai bet kokia. Pūstė Adomėnui neprašė ir su Ochmanui, nes taip sudainuoti čia iš tikrųjų lyderystė ir aš manau, kad po girtumo testo su kelių policija Adomėnas tęsia sėkmingę degradanto vaidmenį, labai sveikinu, jis parodė pavyzdį, tai grįžtant ant galios su tais pasisakytojais va, tavo reportažų serijoje, vadinamuose, kaip ten tie laisvų, irgi demokratų partijos laisvinamiausia šitą skvernelio. Kaip vadinasi ta šitą, nes jau net... Lietuvos demokratai vardan Lietuvos. Jo. Tai bent įdomiausia tai, kad šitie demokratai, vardant Lietuvos, turi didįjį lyderį, vedlį, ir ten prezidiume jisai sėdėjo, tai yra dabar nauja, tikriausiai naujas jo statusas, socialdemokratas, tas Butkevičius, kuris buvo su socialdemokratus, žinai, nu, idealu tiesiog, kai tie veidai migruoja, mimikruoja ir prisidengdami vaidina vis kitokį vaidmenį. Ir jie iškėlė Jeglinską. Ten vienas toks nuostabus komentatorius buvo. Tai tiesiog gatavas kandidatas. Gatavas. Jūs išgirdot? Gatavas kandidatas. Tai, kai jis išneka ir mekena, nu tikrai reikia būti gatavam. Nu, jis ir sako. Tai tiesiog gatavas kandidatas. Ir tokie žodžiai, kad NATO yra kažkokia, kaip jis ten sako, konsensuso paieškoje NATO yra. Tai vat ir išduoda, kad yra tikrai gatavas. Jis trumpino tą žodį kažką konsenso. Jo, jisgi kalba ir francė, anglė, žinai, nu tai jis gali savo trumpinti. Jisgi, kaip ten, sekretorius yra. Čia kaip čiulpiko, pačiulpikas. Tai, tai yra tokia, dar yra, kaip sakant, vadinami kompetencijų lygmuo po NATO vėliavą. Ir grįžtant į tai, kaip tu sakai, dėl Ukrainos vėliavos himno įteisinimo ir balsavimo, aš prieš. Aš tiesiog kodėl? Vienintelis iš to 100% būsiu nu, prieš, kodėl? Kadangi aš pasakysiu, aš noriu prierašą padaryti. Nu, kadangi tai, šiai dienai vat, straipsnį reikia parodyti šitos vat, LRT, tik LRT, tai yra Dobrovolska, kogi jie prakaituoja. Negana to, kad Estija ir Latvija pripažįsta partnerystės sutartis ir kad hehehejai visi ir kiti turi visas lygias teisės, turi būti ir, apažiūrėk, ant ministerijų visur kabo transgenderinės gėjų vėliaus. Bet ne ant kiekvienos ministerijos. Palaukit. Idėja. Ukraina yra idėja. Todėl aš reikalauju, kad būtų gėdamos vėliavos keliamas gėjų ir jų himnas gėdamas. Ir tai trys himnai tada jau gaunas. Šiaip iš tikrųjų, aš manau, nugalėtų gėjų gimnas. Ir ant galo tada Bethovenas Europos Sąjungos. Ne. Nugalėtų bet kokio gėjų gimnas. Kodėl? Todėl, kad atliktų seras Eltonas Džonas. Žinai, kaip linksma būtų pagal Eltoną zoną? Su Dua Lipa. Taip, kaip linksmas. Taip, kad Seimas mūsų virstų
LT ukrainiškų hei, kolektyvų ir toksai gautųsi kaip sekta. Sakant, dar praplėti tą temą, tai čia normai, bet tu reiškia, aš jau įsigandau, kad tu čia ne Ukrainos pakeisi. Ne, turi būti pilnatvė. Mes turime pilnatviškai atspindėti visą tikrai mūsų Seimo ir parlamento vaidmenį Lietuvoje. Nors žinai, kas įdomiausia, kaip jie man patinka imituoja opozicijos ir pozicijos vaidmenį, žinai. Taip, Kauna, bet mums mėto ping-pongą, o po to staiga už tam tikras rezoliucijos balsuoja vien balsiai. Taip. Tai rodo, kad šį dienai konservatoriai mūsų gerieji mūsų lyderiai elitiniai, jie yra tikrieji lyderiai. Ir vat, kad jie yra tikrieji lyderiai, aš toj pamečiu vieną straipsnį operatorių, dar nejumkite, prašau, bet čia yra genialus tokie, va. Va, tai štai šitas straipsnis, jūs nepykit, kad aš, va, taip sakant, rodau visą laiką per straipsnius, tai yra naujausi reitingai, dvitaškis. Simbolinis Šimonytės pralaimėjimas ir aiškus signalai vyriausybei. Beje, štai šitas kolektyvas jums visą laiką transliuoja procentus ir va šita, va, atsimenat, kaip sakiau, vardan Lietuvos yra Butkevičius, o va čia toksai... Vardan darbo žmonių yra Blinkevičiūtė. Taip, o čia yra Blinkevičiūtė. Ir jie visą laiką sako apie procentus kažkokius. Ir tik pradeda atskaityti, politinių reitingų lentelė pirmaujantis pirmiausia lyderiai, tai yra aukso medalis, yra socialdemokratų partijai. Kam jums šitas kišamas veidas? Jums imituoja valdžią ir konservatoriams, pasikartosiu šiai dienai, nereikia būti lyderių pozicijom. Reikia būtinai išleisti socialdemokratus, kad jums imituoti Europos Sąjungos tą dabar trendą, kur dabar socialdemokratai praktiškai daug kur bando išlysti, ir imituoti tai, kad čia kažkas pasikeis. Konservatoriams nereikia būti lyderiais. Ir tokiu būdu sužaisti gražų žaidimą prezidento rinkimuose. Čia atskira tema. Taigi, šitoj vietoj, jeigu mes, beje, šita Blinkevičiūtė yra Europos Sąjungos, kaip sakant. Taip dirba dabar mums. Tai dabar man paaiškinkit, kur jinai prasilenkia su konservatorių elitu ir tai yra kas daroma Lietuvoje. Kai jūs palaikot visą laiką Europos Sąjungo ir NATO ir jūs norit pasikeitimų. Disonanso nesusidaro, taip sakant, smegenėlėse, ne? Tų, kaip ten sako, mitingė, ne? Sako, blogai už mokesčius, vagis lauk, Seimui niu. Bet nedriskit NATO ir Europos Sąjungą. Tai yra, žinot, aš jums paaiškinsiu, visi šitie mitingai yra palaikantis mūsų šiai dienai Seimą ir konservatorius. Palaikantis, išgirskit, aš paaiškinsiu, kaip tai vyksta. Tam, kad jūs, kaip atrodo, kad jums prieš tai iššauti energiją, jūs einate ten kažką vėliavą makaluotis, o iš tikrųjų sakote jūs taip. Nu, žinot, negalima NATO kritikuoti. Europa sako, viskas tai yra gerai. Mes jūs palaikom, mes einam į rinkimus, mes jums viską COVID-ą pripažinom, viską palaikom jūs valdžialę. Užtikrinkit, nu, mums dar tų pinigėlių. Nu, padarykit biškutį, nu, neįveskit tiek daug mokesčių, biškutį, dar duokit mums pakvėpot. Tai yra, žinai, kai tave spaudžia jau visiškai prie asfalto kelienių, čia treška net snukiūti, žinai, antrankius, nesvarbu. Nu, duokit dar biškį, va, tik palikit šitą sistemą. Jūs palaiko šitą sistemą ir Latvijos jo įvykusi, nes nei rinkimai, pažiūrėkit, koks aktyvumas. Koks? Virš 60%. Tai daug. Labai daug. Ir išrinko tos pačius. Ir jūs išrinksit tos pačius. To, kad jūs norit, kad šita toliau valdžia būtų. To jūs nemastot. Jums šitie reitingus pakišo ir jūs eisit balsuoti ir gausit, kad jūs už opoziciją balsuot. Nu, žinot, nu, šitoj vietoje apie rinkimus bus atskira tema. Tik tais aš šiandien frazį išmėsiu sparnuotoje. Tik pasakysiu taip. Tegul, kaip čia pasakysi, man meto purvą ir akmenis. Kas yra prieš Gitaną Nausėdą? Yra už Lietuvoje atvedama karą. Išgirdote? Tas, kas prieš Nausėdą, yra už atvedama karą. Tai yra, jūs norit, kad Lietuvoje būtų karas. Gerai pasakiau, čia aš lozungo. Jeigu jūs norėsit, aš galėsiu padiskutuoti ir paaiškinti, kur jūs, jų mise yra tas vadinamas kognityvinis disonansas ir kaip su jumis žaidžia. Buvo ne centro eksperto nuomonė, kuri yra gerbtina, bet nebūtinai sutampa su mano kompiuterio parašytų tekstų. Gerai, viskas teisingai. Tai viskas, aš šitoje vietoje, mes po to tęsim, jeigu jūs norėsit, aš tiesiog atsiprašau, kad įsitikėtų. Tai žiūrėk, o tugi kažką norėsi apie policiją, ar ne?
Dabar jau galiu? Tai tada po socialinės reklamos. Aš mylėjau šią šalį, ją trendė ir plėšė visi. Žinot, aš pagalvojau, kad atsisakę vieno puodelio kavos, mes galime padaryti stebuklą. Jeigu netikit, tada paskaičiuokim ir pagalvokim. Juk mūsų aukos telefonu 1417 yra 2 eurai, 1418 eurai. Tiek mes dažnai užsukę į bet kurią kavos parduotuvę išleidžiame puodelių kavos. Už tiek mes galėtumėm nupirkti senoliams 1 kilogramą bulvių, kelis grikių pakelius ir vienas vienišas senolis būtų sotus visą savaitę. Tokia saugi Lietuva, kaip ir šitas dienas, niekada nebuvo ir turbūt, nu, ir ateity visada tokia bus. Ir jau topų, jau viršūnė yra viršūnių susitikimas ir tai yra labai svarbu. Ir, reiškia, galų gale, aš vat, girdėjau mūsų viešbučių asociacijos prezidentė kalbėjo, tai vat, 10 balų, reiškia, galiu pakartoti jo žodžius, kad tokios reklamos, kokia Lietuva ir Vilnius gaus, per šitas kelias dienas, už jokius pinigus mes su jumis nenusipirksim. Tai mes pradėkim kalbėti apie tai, kad tikrai tai bus milžiška reklama Lietuvai, kaip valstybei, kad yra galimybė, jeigu bus pasinaudota, pristatyti istorinį Vilnių, parodyti, kad čia yra saugu, nes dabar turistai sumažėja, atvirai kalba. Nu, galų gale vilniečiai, pasižiūrėkime į Vilnių. Kada jūs matėt, kad taip pat gatvės tvarkytų, žiūrėkite, čia, tai va, tai čia vėl toks yra pliusas, nu, ta prasme, gerai būtų, kad tas būtų daroma pastoviai, bet bent jau irgi pliusas yra. Jau pralenkėme ne tik Portugaliją, Graikiją, atrodo, kad ir Ispaniją, ir didžiąją dalį centrinės Europos, bei esame tame pačiame lygyje kaip Japonija, bet svarbiausia yra tai, kad šiek tiek pralenkėme ir Estiją. Mes esam bendruomenė, kuri turi apjungti visą Lietuvą, visą regioną, visą Europą, visą transatlantinę bendruomenę, mėlyjeji, o dar ir Indijos ir Ramiojo vandenyną pamiršom, į kurį įėjom. Tai yra žiauriai daug ir stebuklas yra tame, kad mes tai darome. Aš nesu toks geras istorikas kaip Gabrielius, bet mano viduje yra toks įvaizdis, kad mes jau nebesam 39-ais, mes jau pasipriešinom ir mes jau kovojam, mes esam maždaug apie kokius 42 metus. Pabaigsim vėl Andrium Kubiliu. Aš atsimenu, dar ministerijoje dirbau ir Andrius iškėlė šūkį būti pirmame pasaulio 10-uke. Man kaip patiko tas šūkis, bet klausykit, apsidarykit, mes jau tai tampa realybė. Tai tiksliau taps realybė, jeigu mes laimėsime kitus rinkimus. Tai padarykime viską. Tęsim laidą apie policiją. Jo, tai aš tiesiog tik tais, kadangi, kodėl tiek daug socialinių reklamų buvo, galiu paaiškinti. Nesakyk. Nesakyt? Neišduok paslaptis. Nu, praktiškai aš galiu panaudoti tą, va, taip sakant, teisybę. Ten, kur prieš mane buvo panaudotas psichologinis smurtas, čia buvo... Kur labai pėščias vaikšto karalius. Taip, bet ta prasme, kad liepė man išsakyti mintį, kodėl aš toks drastiškai nusišnekėtojas, kodėl Nausėda rašy dienai mūsų Lietuvai nešantis taiką. Paaiškinsiu, gerbėmėjim. Jeigu jūs išgirsite, ką sako prezidentas, jis visą laiką sako, palaikykime Ukrainą, palaikykime iki paskutinių. O tai reiškia? Iki paskutinių ukrainiečių. Teisingai, už tai ir sako, karas ten turi būti, tik ne Lietuvoj. Už tai visas pastangas meskim ten. O tai, kad tu rodai, Audriau, kad šį dieną Ukraina iš Lietuvos žiniasklaidos LRT nyksta, tai rodo, kad tam tikros jėgos intensyviai siekia sustabdyti karą Ukrainoje, bandyti daryti vadinamuosius taikos derybinius elementus ir manevrus, tam, kad įtraukti visą NATO į šitą konfliktą su Rusija per Ukrainą. Tai yra ir mūsų. Suprantat, kad? O mūsų prezidentas sako, nereikia, karas turi eiti iki tol, kol Rusiją nugalėsim. Visi resursai ten. Iki paskutinių ukrainiečių. Jeigu šitą suprasit, tai jūs išgirsit, ką sako prezidentas. Taigi, o dabar apie kandidatus.
į prezidentus. Vienas iš jų didis mūsų vadas, naujasis tautinis lyderis Valdas Tutkus, kurį norėčiau, kad jūs nors biškį atsidarytumėt Wikipedia ir pasižiūrėkit didžiausiam raidėm. Tarnyba, atsiprašau, SSSR, TSRS kariuomenė. Ir šiaip tai, kai jūs suvokėt, kai šitas žmogutis kalba apie tai, kas yra priesaika, atsimenat, Lietuvoje kas kareivis duoda priesaiką, Lietuvoje duoda NATO, tai aš noriu paklausti Tutkai jūs. 78-92 mokėsi Taškento aukštojojojo pestininkų vadų mokykla. Vadų mokykla. Kokia tu davai priesaiką Tutkau? Ar ne Tarybų sąjungui? O žinai, kas yra priesaika statutiniam pareigūnui? Jinai neištrinama. Reiškia, šiai dienai visas šitas naujasis mūsų lyderis, kuris sako, kad taip ten sakė, kažką šaudys, darys ir pakeis, jis yra statutinis. Tutkus davė priesaiką Tarybų sąjungos kariuomeniai. Ir tai, kad jūs šiai dienai bėgiojat po Seimą ir ieškot kažkokių tai ten komunistėlių, pasikartosiu, negirdit prezidento Nausėdos, nesuprantat, kas vyksta Lietuvoje. Bet kokiu atveju dėl Tutkaus dar norėčiau pasakyti vieną niuansą, bet čia adresuoti tikriausiai ne tik Tutkui. Šiaip ir Jeglinskui, ir visiems kitiem, aš norėčiau paklausti jūsų visų, o kokios aplinkius kompetencijos, vat Vėgėlė tuo išsišoks. Aš mačiau jau ten tos komandos lyderius, kurie pastovė ant kiekvieno posūkio nusišnieka, nes nesupranta, kas yra valstybės valdymas. Norėsiu jūsų visų paklausti, Tutkau, Vaitkau, Vėgelė ir visi kiti, kokį jūs turit komandų patarė, ar jūs turit, kas jums patarė, jūs žinot, kas yra valstybė, kokius jūs įstatymo projektus galėsit vetuoti arba ne, kas jis yra socialinė rimta programa, ar jūs suprantat, kas yra institutas. O jeigu jūs neturit patarėjų korpuso komandos kvalifikuotos, reiškia, jūsų tikslas yra tik integruotis, imituoti integraciją į tam tikras valdžios struktūras, tam, kad gauti pajamas. Jūs norit sužaisti imitaciją. Tai yra absoliuti žmonių apgaulė. Čia yra mano, kaip tu nesakėjai, išvis konspirologinė, nesutampantis su niekuo. Aš tada turėsiu įsiterpti. Įsiterpti. Žiūrėk, man atrodo, bet kuris iš tavo išvardintų visiškai tinka tokiom pareigom, kaip tiko ir Nausėda, kurį aš šiandien rodžiau, kuris dar 19 metais tik tai mokėsi ir neturėjo iš vis jokios komandos, išskyrus vieną patarėją, kuris davė pastabas, kaip reikia komunikuoti. Kada atsiranda komanda? Kai jau laimėjęs pretendentas prezidento rinkimus ateina dirbti, o tada pas jį ateina visa komanda iš struktūrų, ir tada jis atlieka tą vaidmenį, kurį reikia atlikti. Štai ir viskas. Štai ir visa komanda. Pas Nausėdą gal gali pasakyti, kad kitaip? Tu visiškai teisus. Idealiai teisus. Tačiau, čia, žinote, čia ir buvo, Vant Nausėda ir buvo tas pilypas iš kanapių, ko nesitikėjo konservatoriai, kadangi buvo sutarta, kad jis praloš, kad bus Šimonytė prezidentė, buvo viskas sutarta. Tiesiog šitoj vietoj buvo pasislėpę už nugarose žaidė kiti manipuliatoriai, žinot, apie štukų tokios virvytės ir tampo. Ir va čia buvo konservatoriai pertampyti ir juos peržaidė. Už Gitano Nausėdos stovi kita viršvalstybinio valdymo, išgirskit, viršvalstybinio valdymo grupuotė. Ne iš Vašingtono ir ne iš Londono. Va, kur buvo visas cirkas. Ir visi šiai dienai, kas imituos ir žais prezidento rinkimus, yra skatinami tam, kad atimti procentus nuo Gitano Nausėdos. Atitinkamai įsivaizduokit, jeigu koks tai Tutkus per pirmą turą surenka, pavyzdžiui, 3,5%, o Vaitkus surenka 2,5%. Atitinkamai tie 2,5 ir 3,5 sudėjus jau gaunasi 6%, tai yra didelis rinkėjų balsų skaičius, reikia, kad balsuotų už ką? Už konservatorių parinktą kandidatą, pavyzdžiui, Blinkevičiūtę, Jeglinską, čia nesvarbu. Todėl visi šiai dienai imitatoriai turės savo svorį derybose su konservatoriais antrame ture. Kas ką palaikys? Už tai šitie nukramstytojai nuo Gitano Nausėdos procentų bus labai svarbus konservatoriams antram ture derėtis, kaip savo palaikytojus patraukti į konservatorių gretų balsuotojus. Suprantat, kas yra, ar ne? Aš nežinau, kaip aiškiau paaiškinti, bet šitoje vietoje tikslas konservatorių, kuo daugiau kandidatų į prezidentus, kadangi konservatorių balsuotų skaičius yra stabilus.
Vat ir viskas. Ir vat šiandieninis, man atrodo, teisingai šiandieninis straipsnis giliai parodo tai. Kas atsitiko tai? Ogi Čmilytė Nilsen su popiežiumi Pranciškumi aptarė karą Ukrainoje. Pabrėžiau, kad taika turi būti teisinga. Girdit, Čmilytė sakė, turi būti taika. Tai yra, jinai nuvažiavus pas popiežių, va šita, nulis be pagaliuko, kaip sakant, jos pavardį išvertus, jinai nuvažiavo koreguotis bangų. Turėjo jinai išsiaiškinti, kas sveria daugiau šitoj vietoj. Girdite, aš ne vieną kartą sakiau, Nausėda yra palaikomas Vatikano. O visi kiti mūsų rinkinys elito yra Vašingtono ir Londono. Už tai Čmilytė, pasiuntinukas, bėga į Vatikaną atsikoreguoti. Ar Vatikanas palaikys taiką ir NATO karą su Rusija? Ar palaikys Ukrainą iki galo? Čmilytė važiavo į Vatikaną, jeigu ten važiavo, aš dar neskaičiau, pasimelsti, pabučiuoti popiežiui ranką, išklausyti kažkokios išminties. To važiuoja į Vatikaną, tu kalbėjai apie kažkokią politiką. Atsiprašau, jinai jo, tu teisus. O kitas dalykas, kodėl tu puoli konservatorius? Kodėl jie yra blogai? Gendėvė, jie patys geriausi. Aš nepuolu. Aš tik bandau žmonėm, kad jie patys ir išsirinktų. Jiems tinka, jie balsuoja už konservatorius. Jie, yra kitas variantas. Jiems tinka ir vėl jie balsuoja už konservatorius. Aš kol kas turiu du, jeigu tu nori išgirsti, lyderius. Už kuriuos... Labai įdomu. Tai yra Jeglinskas jau mano šiandien minėtas, vienareikšmiškai. Ir Varaška. Man jo programa labai patinka. Žinai, aš labai pritariu. Ir šitoj vietoj apie prezidentinius reiškinius labai pasisakė įdomiai Karbauskį. Šiaip nežinau, bet niekur nenuskambėjo Lietuvoj Karbauskio pasisakymas šitas 10 dienos. Labai įdomu, beje, labai įdomus momentas Karbauskio, manau, politinėje karjeroje. Jis pasakė, kad Karbauskis Seimo dauguma ruošiasi prezidentui surengti linčo teismą. Ir pasižiūrėkit, gerbėmieji, kasgi nori surengti linčo teismą, ogi Saulius Skvernelis. Šiaip, tarp kitko, Saulius Skvernelis nėra tas, kaip sakant, jis imitavo bendražygiškumą su Karbauskiu, bet nesvarbu. Taigi, keldamas šitas klausimus, Karbauskis pasako, ką, žiūrėkit, tai yra, kad, atsiprašau, čia yra šitoje vietoje, ministerija prašo VSD patikrinti 800 asmenų, kuriems išimties tvarka buvo išduota, suteikta, atsiprašau, Lietuvos pilietybė. Tai yra, šiai dienai Karbauskis kalba apie tai, kad valdantieji elitai bando į VSD daryti integraciją ir ją kontroliuoti, tokiu būdu jie siekia bet kokiu atveju pakirsti Nausėdos kandidatūrą, kaip ir su komunistų partijos vėliava ir taip toliau, rinkimuose Karbauskis šiai dienai visus įspėja. O kodėl jisai įvardina, kad tai padarys Skvernelis, ogi toj sekundė, vagi, nieks nepastebėjo štai šito straipsnio. Tai yra praeito mėnesio 24 dienos straipsnis. Malinauskas pralaimėjo teismą prieš Pūkelį, dvitaškis, turės atlyginti žalą ir pašalinti epizodus. Kasgi šito išsigandusio veidelio, kuris multikais visą laiką apsikarsęs, pasiai supermenai, žvaigždžių karai, jisai rodo savo intelektą. Jis išaugo ant multikų, jis ir yra multikas. Tai yra žmogutis, kuris buvęs Skvernelio komandoje, jeigu jūs atsimenat. Čia yra agitatorius ir propagandistas, kuris šiai dienai suvartė Lietuvos futbolo federaciją ir Pūkelį. Tai buvo tikslinė operacija propagandinė. Kam mes dabar nesigilinsim, to, kad aš pasakau, tai buvo viskas pirmame, kaip tu atsakėjai, tame, kaip Nausėda pretendavo į prezidentus. Čia buvo žaidimas suraštas tam, kad pakelti reitingus Skverneliui. Todėl jis išėjo iš jo komandos daryti šitos video ir užsimti propagandinę veiklą. Tačiau, laimėdamas keletą teismų, paskutinėme Malinauskas pralaimi šitą teismą ir staiga gaunasi taip, kad jis yra neteisus. O kodėl? Kas atsitiko? Kodėl taip raktiškai pasikeitė reiškiniai? Galiu paaiškinti. Malinauskas, pakartosiu, yra Skvernelio ir tos grupuotės kontroliuojamas žmogus. Jisai kūrė
visus valdymo instrumentus jūsų smegenėlėse. Taigi šitas straipsnis, Karbauskis ką pasakė, yra tiesiogiai susijęs. Pakartosiu ir paaiškinsiu gerbimiai. Malinauskas, Skvernelio žmogus, kūręs propagandinius reiškinius ir debesius ir vadinamą rūką, pralaimi Pukeliui Lietuvos futbolo federacijai, nes išmeižė ir tai darė tikslingai. Todėl, kad tam tikros grupuotės parodė Skverneliui, kad jis turi būti jų nuosavybė, nes teismai ir prokuratūros yra jų ir Skvernelių, paėmė už labai brangius jo Faberžę. Todėl Skvernelis atsisuko prieš Nausėdą ir pradėjo prieš VSD ir Nausėdą vat šitą tikslinį darbą už konservatorius. Taip, kad mėliai, šitaip vyksta bestruktūrinis valdymas, tokiu būdu elitai komunikuoja tarpusavį ir rodo savo galę. Tai yra, arba kitaip pasakysim, tam tikrų daiktų intelektualinių ilgį ir svorį. Nugalėjo Malinauskas, ženklas buvo nusiųstas Skverneliui. Nu, o Karbauskis tą pasakė atvirai. Nu, kas moka skaityti straipsnius? Aš manau, kad jie yra visi vienodi gaverikai, kuriuos tu šiandien parodėjai. Ir tą Blinkevičiūtę, ir tą Nausėdą, o... ir tą kokį ten tą Skvernelį, ir tą visi lygybės ženklas gaverikai. Aš žinai, šiandien buvau vienam kitam kanale ir ten irgi nu, lengvai kalbėjom aktualiom ir taip toliau. Ir aš sakiau, mano mintis tokia yra, vat, yra vasalai, yra kolaborantai. Bet ir vasalas bei kolaborantas gali būti ūkiškas žmogus, kuris rūpinasi tą teritoriją. Rūpinasi tą teritoriją, jisai atiduodamas jau tą duoklę, kurią privalo atiduoti, bet jis vis tiek rūpinasi. Tas buvo ir tarybiniais laikais, kai tie funkcionieriai, jie, nu... Sniečku prisiminkim. Nu, PVZ, taip, taip. Atominė kelius, viską, taip. Be visų tų ideologijų, kur visi taip. Turėjom atiduoti tą pagarbą, reiškia, taip toliau. Tai šitoj vietoj, va, žiūrėdamas į tuos, kuriuos tu šiandien išvardinai, aš nematau, kad jie rūpintųsi ūkiu mūsų. Va, kame yra bėda. Kai tu kalbė apie karą, aš tai teoretiškai galiu priimti tokį labai gudrų planą. Ir tai, jeigu taip yra, tai yra nuostabu tada. Tai nuostabu, tai žmogus, vat, Nausėda, kuris aukojasi, daro viską, taip toliau. Bet to nepakanka. Daug metų prabėgo, jisai nuo 19 metų. Reiškia, jis bankininkas yra geras, tarptautinio lygio, taip, viskas. Bet ūkininkas yra prastas. Audriu, jūs manęs neišgirdot. Jūs vėlgi nukritot į asmenybės. Jūs turit suvokti, kad šiai dienai, kaip tu sakai, ar vasalai, ar tie kolaborantai, jie visi valdžioje yra tokie, visi. Aš tik noriu pasakyti, kad šiai dienai virš valstybinio valdymo, labai aukštoje elitų interesai kiti, ir jie atspindi skirtingus poreikius. Jeigu konservatorius, ir šiai dienai visą daugumą Seimą, tikriausiai visą Seimą valdo Mišėši Anglų Londono agentūra su Vašingtonu, reiškia ir dirba karui ir atitinka jų poreikį. Šiai dienai Vatikano poreikį susitarę kitose struktūrose, jie atidirbinėja kitą ir Nausėda ne ūkininkas. Jam liepta atidirbinėti kito virš valstybinio sparno elementus. Aš nenoriu pasakyti, kad aš už asmenybę ar ne. Aš noriu paaiškinti, valdyti ir kienoje, vat, kaip tu sakai, vasalai bus. Skirtingos grupuotės valdo pasaulį ir jos skirtingai renkasi instrumentalą. Tarp kitko apie ūkiškumą. Šiai dienai idealus moment, vat, straipsnis 10 dienos vėl nepastebėtas, keistai, labai, be, sakyčiau, tikrai nepelnytai. Ogi, aš labai šiandien atsiprašau, bet Karbauskis apie Latvijos sprendimą įteisinti partnerystę. Lietuvoje negalima priimti tokių įstatymų. Nu, iš čia pašneka apie tai, bet ką aš noriu pasakyti. Va čia yra tikras ūkiškumo pareiškimas. Ir žinot, kas yra, aš pasakysiu, ką Karbauskis čia džymėjo. Latvija ir Estija, kuri priima tokias absoliučias, absurdiškus reiškinius, kas sunaikina tautas. Jie parodė, kad jie nebeturi tos tautelės jokio potencialo energetinio. Nieko, jie visiškai atsigulė, va po tą vasalinę kolaborantinę vyriausybę ir sako, mes viską priimsim, jūs tik mums duokit tą, va, nu, va, to tokio šventos manos.
Jūs suprantat, kas atsitiko su tautomis? Karbauskis pasakydamas tai rodo, tarp kitko pas mus nepraėjo partnerystė, nepraėjo Stambulas, nepraėjo ten tas... Kaip ten tu, žinot, kaip ten tu sakei, įgūdžių... Įgūdžių valdymo sistemą, pavadinkim. Pavadinimo įgūdžių sistemą. Įgūdžio visą tą porno išgamų, visas... Tai yra, Lietuva dar turi potencialą savyje. Mes esame monolitinė tauta. Lietuviai turi galę susitelkti, tik tais reikia apie tą galę labai teisingai, kaip sakant, mąstyti, ją nukreipti ir darbas savo šeimoje ir su savo kaimynu yra labai stiprus. Už tai aš grįšiu prie to, ką tu parašai dėl policijos. Šiandien įvyko labai įdomus momentas, kad aš, mano sūnus buvo gavęs šaukimą dėl labai didžiulio įvykio. Paaiškinsiu, koks buvo įvykęs įvykis. Atvažiavo jo automobilis, įmonės automobilis, išlipo žmogus, nuėjo ir policija užfiksavo per kameras, Elektrėnų policija, jie labai prižiūri, kaip tu sakai, tvarka, perėjo kelią, ne per pešių perėjo. Didžiulis skandalas, didžiulis įvykis Elektrėnuose. Čia, kaip žinai, Elektrėnuose dabar bando savivaldybę atimti iš visokių įstaigėlių, performuoti biudžetus, gauti visokius atkatus ir visą kitą, nes rinkimams trūksta pinigų Elektrėnuose. Visada labai didelė teisybė, ten jokios korupcijos nėra Elektrėnų savivaldybė, ten visiškai niekada nėra. Vieninteliai savivaldybėje, kurioje nėra, bet jie gatavi net iš vaikų atimti viską, kad tik to įrodytų, kad korupcijos nėra. Taigi, pričiuptas didis nusikaltelis Elektrėnų savivaldybei. Jie rašo laiškus įmonei ir reikalauja, kad būtų atskleistas nusikaltelis, kuris vairavo automobilį. Tačiau yra paradoksas. Tu turi atskleisti tada asmens duomenis, kuris vairavo, kai padarytas nusižengimas administracinis arba ten kelių eismo taisyklių pažeidimas, kai yra padarytas su turtu įmonės. O čia žmogus išėjo ir padarė. Dabar ten vyko susirašinėjimas, kadangi tai mano sūnus, o buvo toks yra vienu momentu prisipažinturiu reiškinys, kad tą automobilį vairavo ir porą mano draugų iš Ukrainos atvažiavus. Mano jie šeimas vežė, kaip sakant, perkraustė į kitą šalis, nesvarbu. Taip, žmonėm reikėjo padėti. Mes rašom. Galėjo aš vairuoti automobilį, galėjo Ukrainos piliečiai važiuoti, galėjo kiti žmonės. Iš tikrųjų, sakom, atsiųskit nuotraukas, kasgi pažydės, teisingai, kažkaip tai, kad neapsiryk. Šiandien, kadangi buvo šaukimas, aš sakau, kodėl jūs neatsiuntėt nuotraukų, kad mes galėtumėm pasakyti, kas tas asmuo. Sako genialią frazę. Atsiūs nuotraukų negalim, kadangi jūsų sūnus, tai yra įmonės vadovas, yra liudininkas. Palaukit, sakau, tai kaip mes galim nustatyti, kas vairavo automobilį. Žodžiu, ten ginčas buvo apie terminus, kurių nėra ir taip toliau. Bet sako, jūs čia, kad atėjot, viskas gerai, bet mes vis tiek jam išrašysim baudą. Beje, išrašyti baudą už neatskleisus duomenis yra labai didelė bauda, ten keli šimtai eurų, man atrodo, ten, patikslinsiu, kai išrašys. Bet esmė yra tame, kad bus nubaustas vis tiek tas, kuris neatskleidė. Įsivaizduot. Kitas niuansas, sakau, tai palaukit, aš atėjau ir sūnus atėjo. Jūs teigiat, nes aš turiu raštą kitą, kad iš policijos, kad galimai čia jūs ir buvot. Man, palaukit, sakau, jūs jeigu nustatėt, tai prie ko čia įmonė? Jis sako, iš vienos pusės, sako, mums visai neįdomu. Mes turim nubausti, kas neskleidė. Žodžiu, tokia košė gavosi, kad aš paklausiau pareigūnės. Jinai yra tyrėja, jinai turi statusą tyrėjo, tai yra, tu ištyri, teisingai visą protokolinius veiksmus atlieki ir reikia atskleisti nusikaltelį. Sakau, vat galimai aš nusikaltis, parodykite savo nuotraukas. Aš gal patvirtinsiu, kas tai. Jie nerodo nuotraukų ir sako, vis tiek bus išrašyta bauda. Palaukit, sakau, tai reiškia jums, tyrėja valstybės atstovė yra nesvarbu surasti tikslinga nusikaltelį, o esmė nubausti. Tai yra paklusnumo vieša akcija, kad nedrįstų niekas kažko tai su mis diskutuoti. Tai yra pagal protokolą atvyko visi ir įmonės vadovas, ir galimai nusikaltelis, tai aš, ir mes ieškom su tyrėja teisingumo, kuri pasakė, net neįdomu. Tada aš sakau,
Gerai, jūs parašot, va tiesiog jūs interpretuojat savo taisyklės, kaip jums reikia, aš skųsiu teismui. O jis sako, jūsų teisė. Tai sako, palaukit, jūs žinodama, kad darot neištirtą veiksmą, sukūrėt neteisėtą sprendimą, sakot, jūs eikit kaip asmuo žmogus į teismą, nes jūs tiesiog priimat laiko formulę naują. Mano laiko reiškia negaila ir resursų, o valstybei negaila jos atstoviai. Jos resursų, tai yra dvigubinami, žinai, trigubinami reiškiniai, kad valstybė tiesiog dirbtų, žinai. Tada, žinai, aš Audriu pasakiau vieną tokią istoriją, kadangi mano sūnus matė tą legendinį susitikimą, kai buvo surinktas uždaras posėdis, dalyvavo visos spec tarnybos, finansų nusikaltimo generolai, tyrimų tarnybos, mokesčių, STT ir taip toliau, kur aš atskleidžiau, kaip Lietuvos autoserviso asociacijos direktorius visą PVM grobstimo ir automobilių servizų rinkoje šešėlinės rinkos finansinį nusikaltimo grandinę. Viską atskleidžiu. Su pristatymais, su pinigais. Aš jau sakiau, ten Gaižauskas juokiasi. Nu, ten Gaižauskas atskira Respublika, Marijampolės, žodžiu, lyderis. Tai vat, atskleidžiau, kaip grobstom yra valstybės pinigai, kurie beje neskiriami vaikų darželiams, mokyklams, švietimui, neįgaliesiems. Ir taip toliau visą struktūrai. Viską tai specialiosios tarnybos mato. O todėl, kad aš ir nurodžiau, kam tai naudinga, o tai naudinga Lietuvoje dirbančiams užsienio subjektams. Tai yra draudimo kompanijoms, nes jie užžemintomis kainomis remontuoja automobilis jūsų. O žinot, kas prižiūri, yra prižiūrėtojas. Teisinis Lietuvoje visų draudimo kompanijų. Ogi Lietuvos centrinis bankas. Taigi, Lietuvos centrinis bankas su finansų ministerija yra stogas šešėlinio Lietuvoje verslo. Tai jokių būdų, kai aš išdėščiau šitą, kaip sakant, schemą parodžiu, skaičius. Mano daugiau raštų jokios. Finansinės tarnybos ir žinybos daugiau nebepriėmė ir daugiau, kaip sakant, visai neatsakymo nebuvo jokio. Taigi, o šita tyrėja, kuri mane nukreipė į teismą, nesvarbu, į kai va, yra šaukimas, galite operator parodyti, Elektrėnai, va, šita va, Daiva Purvienė, kuriai visiškai neįdomu ir kaip tyrėjai, jai nesvarbu yra teisingumas ir išsiaiškinti, kasgi padarė nusikaltimą. Jos yra tikslas, bausmė. Kai aš sakau, klausiu, policija šį dieną yra gelbėti, padėti, ne? Rūpintis, tie šūkiai tokie gražus. Aš už tai ir klausiu, ką jūs gelbė, ko jūs rūpinatės. Tačiau aš noriu, žinokit, pasakyti vieną įdomią statistiką. Kažkur girdėjau, kad vienas iš aukštų policijos pareigūnų pasakęs yra, kad šį dieną Lietuvoje yra berods plius minus 7000 tūvo tokių pareigūnų, kurie dirbantis. Ir gatvėse, visur aptarnaujantis mūsų Lietuvos valstybė. O vienu metu, kai buvo hejų paradas, buvo jų suvaryta į Vilnių 5000. Taigi, tie, kas norite nuversti valdžią, imkite valdžią tada, kai bus hejų paradas. Kai jūs 5000 pareigūnų saugus hejus, jūs tada galite užgrobti, kaip ten sakė Leninas, telegrafą, ten... Telefunkeną. Telegrafą, stotį ir Seimą. Jūs bet ką galite užgrobti, nes visi saugos hejus. Nors iš kitos pusės, ką jūs užimsit tušę Seimą, nes visas Seimas bus kaip tik su hejų paradom irgi. Nu, su Dobrovolskos vėliava. Taigi noriu tik pasakyti vieną, kad gerbiami pareigūnai policijos. Aš nesityčiuju, aš tik noriu paklausti vieno. Ir jūs galvojat, kai jūsų gretas mažina, kai šitos kompetencijos tyrėjų yra ant tiek žemo lygio, kad jiems yra nesvarbu, kas yra teisingumas, pas jos yra ištrinta tai. Kompetencijų nėra, nes algų nėra, pinigų nėra. Jūsų gretas valo. Ir žinai, tarp kitko, tas aukštas pareigūnas genialiai pasakė, mes mažinsim algas pareigūnams todėl, kad reikia kitų daugiau priimti. Mhm. Kaip tau logika? Tai yra sutaupysim ant tų, kurie yra, priimsim naujų daugiau. Bet kad tie seni iš 7000, 5000 pabėgs. Tai yra, bet ką aš noriu pasakyti, mano matymų gerbėmieji, kodėl aš tą pasakų istoriją šitą, yra keliama isterija žmonėms ir neapykanta policininkams.
ir tyrėjams o tokio neadekvatumo žemo lygio dėl to, kad tauta turi vienokių būdų priimti, kad policija yra, nu, neįgali kažką siekti teisingumo iš tikrųjų ir pritarti va šitoms represijoms prieš pačius policininkus. Kodėl? Valdžiai reikia pinigų, kurių jie neturi, ir jie konsoliduoja pinigus į karinę struktūrą, jiems reikia save apginti. Žiūrėkit, gerbiami, vieną momentą. Kai kyla mitingai Europoje milžiniški, policija ir karinės struktūros daužo ką? Valdžios atstovus, kurie blogus sprendimus neprimė, kai sakė, kad, pavyzdžiui, Paryžiui, nedidinkit pensijinės, teisingai reformos. Daužė ne tuos, kurie priimė prieš tautą blogus sprendimus ir sulaužė konstituciją, o daužė tuos, kurie išėjo gatves. Taigi, supraskit, valdžiai trūksta pinigų, jie konsoliduoja karinės struktūras. Policijos jiems nereikia. Policija savo funkciją jau atidirbo šitam valstybės etape, reiškia, jos reikia mažinti, nes policija dar netyčia gali pradėti ginti žmonės, kad šito nebūtų, neturi būti. Karinės struktūros, represinės. Todėl, gerbiami policininkai, kreipiuosi jūs, pagalvokit, ar jūs tik tuoj šitaip dirbdami neatsidursit su mumis toje pusėje, kai jūs pabandysit ginti savo teisės ir ginti savo šeimų teisės. Va, tokia apie policiją ką? Ginti, saugoti, padėti. Susigalvokit ir susimastykit arba naują lozungą, arba pradėkit iš tikrųjų galvoti apie žmonės, nes jūs čia pat su mumis. Atsiprašau už dilgą litaniją, už šitą, kaip sakant, intelektualinį špagatą. Taigi va. Gerai, einam tada prie trumpesnių žinių, bet dar kartą pasimelskim. Visi kartu susikipkit rankom. Шановні українці, разом за Україною, разом до перемоги. Слава українській нації, слава українській землі, слава Україні. О, тепер аж турю таку дємесю відкріпімо відео. І є, мано пожирі, шрішкінгі, вені іра... Dabar įvykę visiškai neseniai, praėjusią savaitę, kiti anksčiau, kai kurie labai anksti. Tuo labai anksti ir pabaigsiu. Taigi, pirmiausia, visi žinot apie tą nesusipratimą su Taivaniu. Žinot, kas atsitiko. Ir daugeliui kilo klausimas, kaip čia taip galėjo būti. Palaukit, mes Taivanis, čia ambasada jų, ar ten kažkas... Kinija kaip grėsmė nacionaliniam saugumui priešas, čia reikia santykius nutraukti, mes pamokysim Kiniją. Ir staiga ta žmogus, kuris griežė pirmuoju smuiku valstybėje, tai yra Lietuvos diplomatijos vadovas Gabrielius Landsbergis. Ir čia visiškai nesvarbu, kad ne jisai ten sprendžia, galvoja ir taip toliau, bet nu, jis kaip paradinis asmo, kuris atlieka funkciją, jis staiga ima kalbėti nu, absoliučiai atvirkščiai. Absoliučiai atvirkščiai. Pasižiūrėkim trumpai pačią esmę. Prieš dvejus metus lapkritį Lietuvoje atidaryta Taivano atstovybė sukėlė didelį Kinijos pasipiktinimą. Lietuvos poelgis pavadintas nepaprastai baisiu. Dėl šio veiksmo labai apsunko Lietuvos ir Kinijos ne tik diplomatiniai, bet ir verslo santykiai. Šią savaitę į Lietuvą atvykęs Taivano užsienio reikalų ministras nesulaukė oficialios audiencijos pas Gabrielių Landsbergį. Šis prakalbo apie tai, kad neturi susitikti, nes abi šalys nepalaiko diplomatinių ryšių ir pridūrė, su Kinija vyksta pokalbiai dėl santykių normalizavimo. Kinija yra vieno žmogaus valdomo valstybė, iš esmės komunistų partija tenais pasitraukė į šešėlį, realiai ten yra paimta valdžia ksi ir labai sunku pasakyti, ką jisai sugalvos. Mes turime Putino pavyzdį, kuris besėdėdamas nuo COVID-o bunkeryje jam išmušė saugiklius ir jisai pradėjo karą ar ne, tai mes turime panašią situaciją ir jau Kinijoje. Lietuvos principinė pozicija visada buvo, kad Lietuva neužmezga diplomatinių ryšių su Taivanu. Nematome tam dabar reikalo, galimybės, tokia ir partnerių mūsų pozicija. Ar viešas susitikimas su Vu galėjo pabloginti vykstančius pokalbius su Kinais? Kinija už ką Lietuvą kaltino dėl ankstesnių mūsų sprendimų, tai buvo būtent dėl pavadinimo atstovybės. Ką mes primiktinai teigiame, kad tai nėra diplomatinių santykių užmezgimas, nėra atsisakymas vienos Kinijos politikos. Na, kitaip tariant, ten aišku, čia linksmolis buvo toksai
trumpais plaukais, Maldeikis jo pavardė, kuris ten apie Kiniją papasako, kaip veikia Kinija. Dviem sakiniais praktiškai jis nusako, kas tai yra Kinija ir pasako, kas tai yra Rusija. Putinas bunkerė, šovė jam į galvą, jis ten savo daro. Čia be jokų. Bet iš kitos pusės, kas čia atsitiko ir į ką reikia atkreipdėmėsi, nelendant į gilumą. Iš esmės mes matome tiesiog vadovėlinį pavyzdį, tiesiog chrestomatinį pavyzdį, kaip turi atrodyti tikras vasalas. O pas vasalą tikrą nereikia ieškoti logikos. Nereikia ieškoti logikos. Jeigu jisai šiandien pasakė taip, rytoj jam lieps, jis pasakys absoliučiai kitaip. Lygiai tokia pačia rame veido išraiška. Jeigu Kinija buvo blogai, viskas tvarkoje, dabar be abejo, šiandien jau reikia atgaivinti santykius, daryti viską. Rytoj, jeigu lieps, va tas vaikinas, tas garsiausias Lietuvos ir kad ten Lietuvos visos rytų Europos anukas, jisai vėl kalbės kitai, va tai yra tikras vasalo pavyzdys. Ar tai gerai Lietuvos gyventojams, ar negerai? Čia jau spręskit jūs, man atrodo, kad tai nėra labai gerai, tu kažką norėčiau pridurti. Jo, aš tik tai trumpai norėjau parodyti biškį va čia tokį irgi mūsų spaudą ir važiuokit eina, čia pavyzdys, kaip tai atrodo, du straipsniai. Kojala, čia didysis genijus, kaip tas plikas ežiukas, kuris, kaip sakant, sakė apie Putiną. Politikos mokslininkas, prašau, pagarbiau kalbėti apie politikos mokslininkus. Aš labai apie politinius mokslininkus, analitinių analizių. Žodžiu, labai, Kojala, apie sviruojantį Baideną. Kaip karas Izraelyje bei Ukrainoje paveiks ją prezidento rinkimus. Ir šalia straipsnis kitas, žiūrėkit, čia jau kitas ekspertas parašė, artėjant ją prezidento rinkimams, didėjantis galvos skausmas Bidenui. Pasipiktinė rinkėjai žada nusigręžti. Bet čia apie tai, ką aš sakiau apie špagatą. Tačiau va šitoj vietoj aš rodau kitą straipsnį. Čia yra visiškai šviežias straipsnis, va apie du veidai. Ir jis skamba taip. Joe Bideno ir Xi Jinpingo, kaip čia ten bando rodyti, susitikimas įvyks JAV lapkričio 15. Taigi, tai, ką tu parodėjai, Audriau, mes ekspertiniam lygmenį galim žvelgti kiekvieną. Vasalai pritupė. Jie nežino, kas bus po 15 dienos, už tai jungia tai, ką tu rodai. Jie pradeda, jie beje dar jie neturi instrukcijų, bet jie jungia saugumo režimą. Intuicija. Jo tokia pakyla virš oro, pradeda levituoti ir pradeda interpretacijas. Taip kaip policija gina save vidui ir nusišneka, jie interpretuoja čia, žinai, įstatymus, primena... įsakymus ir šitie čia yra etalonos. Reikia surasti, aš labai mėgdavau ir vaikystėje ir dabar mėgstu pasižiūrėti to genialaus karikatūristo Bitstrupo paveiksliukus. Ir tenai, pasi labai daug tos, matęs tu istorijos, kur tenai, kažkas ten atsitiko, žodžiu, tengi serija susideda iš kokių 9 paveiksliukų, kur ten kažkas atsitiko ir jau tas vyras jau kuriam kažką ten padarė, jau prieina prie to kito, kad aš toj, ir prieina, eina, ir galų gale praeidamas nulenkia galvą. Tu pabandyk surast, kad aš jį porą, bet čia genialus šitas, jo, aš atsimenu. Ir jinai, malonu. Tai čia vat yra kažkas panašaus, bet dar kartą tai rodo, kas tai yra vasalai. Kaip tai nėra vis tik tai gerai. Jūs pagalvokit, kokią žalą Lietuvai, Lietuvos žmonėm verslui padarė va šitie vijurkai mūsų. Visi šitie Lietuvos diplomatijos vadovai. Kokia žal. Finansais, aš klausinėjau kai kurių žmonių, kurie ten biškai išmano finansą. Negalim pasakyti sumų. Tai velniškai sunku suskaičiuoti iš tikrųjų, kiek ir darbų ten kas neteko ar teko, kiek ko nutraukė ir taip toliau. Ir dabar jisai nieko va kalba. Viskas. Žinai, aš nesiniai buvau darbo biržoje. Nes tikriausiai stosiu antrą, trečią kartą, kad bandyti apgauti valstybę, kad gauti 3 išmoką, žinai, nes turėsiu susimokėti policijai už neatskleistus duomenis, nes buvo didis nusikaltimas ir jam nesvarbu, pasikartosiu teisingumas. Bus išrašyta didžiulė bauda, bet man įdomu tuo, kad aš pamačiau, kaip veikia iš vidaus ta vadinama Lietuvos valstybė ir teisingumas. Ir ačiū, kad tai parodė mano sūnui. Jis viską mato. Tai šitoje vietoje mes aiškiai matom ir jaunimui rodom, kokia mūsų ateitis, bet aš noriu pasakyti, kad visi pamiršo, kai buvo Rusijai sankcijas Grybauskaitė įvedė ir kiek buvo įdėta investicijų ieškoti Lietuvai rinkų būtent Kinijoje.
kiek buvo pastangų įdėta, nes reikėjo pakeisti Rusiją. Ir čia ten jau ėmė judėti. Jo, reikalai. Jau Grybauskaitė sakė, tiek dėta. Ir įėjo Lietuvos verslas į Kiniją. Dabar šitie viskas sugriovė. Bet aš ką noriu pasakyti, dėl tokių politikų veiksnių, nes nei būdamas darbo biržoje, pamačiau vieną Jašiūnų rimtą verslininką. Jisai turėjo įsivaizduokit savo skerdyklą, perdirbimo cechą ir pardavinėdavo tos gaminius. Jis atėjo į darbo biržą, nes jo pastatas vistas. Atleisti berods buvo apie 15 darbuotojų. Visi į darbo biržą nuėjo, todėl kad pas mus Lietuvoje teisinga ekonomika ir teisinga konkurencija, kur atvežami produktai užgožia mūsų. Taigi šį dieną, ką aš noriu pasakyti, vat būtent jie, levituodami ir medituodami savo politiniuose šitose veiksniuose, sukūrė tai, kas yra Lietuvoje. Už tai aš pasikartosiu, policijai pinigų nėra, švietimų nėra, mokslui ir mūsų ir keliams, sveikatai ir keliams nėra, nieko nėra. Šiandieną. Aš vakar įvažiavau iš Lenkijos, važiuodamas iš Slovakijos, Čekijos, sveiki atvykę į Lietuvą. Tai mes teisingai ir sakom, nebūnant tam pinigų, jas pertampinė taip, ir Lietuva išsišokusi prieš Kiniją su Taivaniu, tai kaip tu sakai, vasalai užlojo, nes reikėjo politinės erdvės ir sukur tam tikrus instrumentus Amerikai, dabar jie nežino, kas bus. Ir kai va toks va pukuotukas išeina ir sako, kad Kinija valdoma vienos mens, tai čia milijardą visą suvaldo. Ne, tai jo, čia... nėra struktūrų. Ne, vienas žmogus valdo. Ne, tai tiesiog yra idiotai, jeigu taip nekant paprastai. Pagarbiau apie pukuotukus. Aš abstrakčiai kalbu. Bet dabar pasižiūrėkit ja. Kitą momentą, tai aš tik tiek ačiū. Su visom bėdom. Ir čia bus kelių metų senumo priminimas apie vieno dainininko išaiškinimą, kas tai yra propaganda. Na ir priminimas apie grėsmes, jis ten pamini ir Orlauską, ir celofaną, bet ne taip svarbu, ką pamini, svarbu, kaip tas pasakyta. Va todėl, kad žmogus, aš taip galvoju, va tas dainininkas, kuris taip suprato tą problemą, apie kurią jisai kalba, va todėl mes šiandien turim tokius va Lietuvos diplomatijos vadovus, kurie vieną dieną vienaip gali kalbėti apie Taivanį ir Kiniją, kitą dieną jau kažkaip kitaip ir nesusitikinėti su užsienio reikalų ministru Taivanio, nes, čia yra šakės. Taigi pasiklausykim to dainininko išaiškinimo. Oi, kūro kainos, kas čia tas karas, čia kūro kainos, oi, čia, žinai, kodėl mes lietuviai, čia ukrainiečiam dabar viskas, o mums lietuviam nieko, kodėl ukrainiečių vaikus į darželį, o mūsų čia mums neužtenka į darželį, visa tai ir yra propaganda. Tam, kad mes abejotume savo valstybę, kad mes suabejotume bet kokia tiesa, kad būtų visą laiką trinamos ribos tarp tiesos ir melo. Ir tada, kai primetama į internetą ir visur visokių tai tokių smulkių, kurie emociškai žmonės kabina, juk propaganda dirba emocijams, ne protų. Ir nereikia ten jokios logikos ieškoti. Tai yra tiesiog emocija. Tai tiksliai, mano vaikas neįina į darželį, o va žiūrėk, ukrainiečiai iškart priėmė. Come on. Ir tada viskas. Ir jį asmeniškai jisai tai paima ir jisai jau čia patampa įrankiu šitos propagandos. Jis patampa įrankiu. Tas vyko per pandemiją. Jie čia treniravosi kuo puikiausiai, nes labai buvo patogu ir atsirado puikiai tų rėksnių. Ir atsirado, kadangi demokratija yra demokratija, ir čia yra ne taip paprasta žmogų paimti ir pasodinti kalėjimą ar dar už kokios dalykus, kai mes matom, kad pas juos tai yra visiškai paprasta, pasakys žodį, buvim 15 metų į turmą ir viskas. Čia mes taip nesielgiam ir todėl visokie celofanai, Orlauskai ir kas tik tai nori, galėjo čianai daryti praktiškai antivalstybinę veiklą. Ir dabar tas vyksta. Čia yra įdomu, vėlgi pažiūrėti, ne šiaip, kad nuomonė sakė žmogus, bet ir reiškinį, kaip propaganda veikia, apie tą propagandą jisai kalba ir mes matom žmogų, kuris yra totaliai paveiktas propagandos. Jeigu taip giliau panagrinėjus, tas žmogus tiesiog kalba absoliučias, visiškas nesąmonės nuo pradžių iki galo, jeigu mes pradėtume nagrinėti. O tai yra baisu ir tai iš tikrųjų yra didžiulė propagandos gale, turbūt sama paveikia emociškai, kad jis taip kalba. O taip, žiūrėk, va toj vietoj, yra darželis, kaip jisai sako, tą paimam. Ir tu vedi vaiką į darželį, o ten ukrainietis atvažiavęs, jis užima vietą. Ir net nesvarbu, ukrainietis tai būtų belgas, ar tenai koks, jis užima tavo vietą, ne tavo valstybės. Iš vienos pusės džiugu, kad mes padedam, bet ką daryti tam žmogui, natūralu, kad pas tą žmogų yra... Blauk,
tai ką man daryti? O tau sako, tu palauk, dabar mes turim tuos. Ką aš noriu pasakyti, Samas visame tame pasisakyme nuo pradžių iki galo pasako nesąmonę. Bet jisai kalba taip, tarsi mokydamas kitus, kaip veikia propaganda, kaip jinai veikia emociškai. Taigi, dalinkitės šitais pavyzdžiais ir būkite dėmesingi. Būkite dėmesingi. Netgi, kai jis pasako apie Orlausko ir celofano grėsmę, nu kokią grėsmę Orlausko ir celofano. Nu kokią grėsmę kelia Orlauskas ir celofano. Kokią grėsmę mes galim kelti, dėl ko ten Žalimas, vat, teisės minėdas mus ten po teismus. Ir, nu kokią grėsmę. Jokios. Absoliučiai jokios. Bet kai kam įskiepi tai smegenis, kad tai yra grėsmė, jie mato tame grėsmę. Negerai, tai yra negerai. Žinai, šito vietoj tu mane žinai ir mano tikriausiai žiūrovai, kiek be besipiktintų, kai aš tikriausiai pradedu kalbėti išjungę, nesvarbu. Esmė yra tame, kad tai, kad tu užfiksuoji labai teisingai faktodologinius reiškinius, aš mėgstu ir bandau paaiškinti per valdymo procesus, o kodėl jis taip kalba. Ir būtent jis, ir Valinskas, jie visi pastebėjot yra tokie. Esmė yra tame, kad tiesa, kuri šiai dienai bandoma sakyti apie žmonės, nes tiesa yra kokia. Tu atini, vaikai atvedi, arba tau vaikas negauna vietos darželį, nes ukrainietis. Mes ne apie tai kalbam. O todėl, kad tu negauni, tau vaikas, reiškia, tu negali išyti darbą, tu turi samdyti auklės. Tavo senelis neįgalų žmogus, arba tu net pats negali ateiti į mūsų gydymo įstaigas, kadangi ukrainiečiams galima. Kad jos pas jos yra kvotos. Ir tu susiduri kiekvienam žodė su Ukraina, kad tave aplinkė, o tu būti turi. Tu turi maitinti šeimą, pas tave yra ūkis. Ir Samas sako, jūs tfu ant jūsų. Vo čia tai yra teisybė, o ten yra propaganda. Tu turi sėdėti ir tylėti. Tai va šitie, o čia yra fašistinio režimo, vadinamas mažumos primetimas daugumai savo valdymo formatus. Ir tu nedrįs ginčytis. Man šiandien tą patį pasakė tyrėja. Mums nesvarbu kaltą, mums reikia nubausti. Tam, kad demonstratyviai jūs negalėtumėt pakelti galvos. Ir šitokie ir propagandistai tai ir daro. Bet kodėl jis tai, aš jums atsakysiu, genialus reiškinys. Kada jie visi gimė? Jie gimė visi pseudo laisvės šaukliai per 90-osius. Kaip jie klikė už Lietuvos laisvę? Jie gyvena visi iš liberaliųjų pinigų. Jie pukuoti ir populiarus gražus už tuos pinigus. Juos užtikrina liberalioji, va ta demokratinė Europos propagandiniai pinigai. Jie veda visokios žvaigždiškumus ir kitokios nesąmonės porno televizijas ir gauna milžiniškus pinigus. Ir jie gina šitą sistemą. Jie gina COVID-ą. Jie gina bet ką, kad tik išlaikytų šiandieninę šitą struktūrą. Ta, ką padarė ir Latvija ir Estai, nuėjo daugumą ir nubalsavo už tą patį. Ta, ką daro mūsų mitingai, kurie palaiko valdžią, bet sako, mes nekritikuosim jūsų Europos Sąjungos ir NATO, tik duokit mum biškutį, o mes užbalsuosim už jūs, visus, jokių problemų. Va, kas yra šitie žmonės. O todėl jiems reikia išlaikyti šitą valdžią, o kiek aukų bus Donbase, Luganske, Izraelį, Palestinui, Rusijai, šimtai milijonų, tai nusispjaut. Jiems reikalingas savo rebus užpakalis padėti komforto zoną, toliau vesti savo žvaigždžių televizinės laigas, gaut milijonus ir būt žvaigždėmis. Va, kas jais kalba, juose kalba. Ir einam dar prie vieno geras, trumpo, bet labai svarbaus. Mes kartais pabrėžiam čia laidose ir aš atkreipiu dėmesį, kad krašto apsauga, visa šitas rytis, gynybų, atgrasimo, kaip jis sakė, atgrasimo, man patinka žodis. Man labai atgrasimo, patinka šitą žodis. Yra milžiniška pinigų plovikla su Lietuvos gyventojų saugumu mažai ką bendro turinti. Ir čia, va čia šviežias iš vakaro, ir kurios dienos, va šių dienų video bus, kai net valstybinės transliuotojas, galbūt netyčia, galbūt sąmoningai, nebeslepia, kad visa šita Anušausko Kasčiūno, nu, vaizdžiai pavadinkim, gynyba yra blefas. O kodėl blefas, mes toj pakalbėsim. Totalus blefas, visas tas jų atgrasimas. Totaliausias, koks gali būti, tai yra tik pinigų plovikla. Po incidento Baltijos jūroje, kai buvo pažeista Suomija ir Estija jungiantis dujotiekis, Lietuvoje vertinama, kaip saugomi mūsų strateginiai objektai.
karo ekspertai ir buvę kariškiai sako, reikia susitaikyti, kad 100% jokios infrastruktūros neapsaugosi. Daug svarbiau būti pasiruošus ją ginti, o pažeidus greitai jos veiklą atkurti. Pernai rugsėjai Baltijos jūroje užfiksuoti iš gilumos besiveržiantys purslai. Vakarų akys nukrypo į Rusiją. Tarptautiniai tyrimai atskleidė, kad į Baltijos jūroje nutiesta dujotiekį Nord Stream nusitaikyta tyčia. Sprogmenimis pažįstos kelios jo vietos. Kas iš tiesų kaltas, kol kas nežinoma. Šiemet spalio pradžioje Norvegijos seismologai Baltijos jūroje dar kartą fiksavo į sprogimą panašias bangas. Pažįstas dar vienas dujotiekis, Estija ir Suomija jungiantis Baltic Connector. Ir šį kartą pažeidimai tyčiniai. Baltijos jūroje strateginių jungčių turi ir Lietuva. Itin svarbus ir Kuršių mariose prišvartuotas suskystintųjų dujų terminalas. Svarbiausių objektų apsauga rūpinasi viešojo saugumo tarnyba. Buvęs jos vadas Ričardas Pocius tikina, infrastruktūros saugumas labai priklauso ir nuo to, kur ji įrengta. Pavyzdžiui, terminalo padėtis esą dėkinga. Prieimai iš Kuršių marių po vandeniu, pavyzdžiui, yra labai sudėtingi, nes Kuršių marios yra labai negilios. Įėjimas iš jūros po vandeniu taip pat bus pastebėtas, nes uosto apsauga tikrai yra gerai organizuota. Krantinės, pasak Pociaus, taip pat saugomos didžiuliu spinduliu. Visa tai nesvarbu, kol neturime geros oro gynybos, sako Ukrainoje dirbantis karo instruktorius. Aš tikiu, kad mūsų spectarnybos jos apsaugo fiziškai, kad tenai kažkas neįeis be leidimo ir tam, ko nereikia. Bet tenai nereikia. Pasak Šildejevo, Lietuvos didmiešiai nuo Baltarusijos ir Kaliningrado nutolė per raketos smūgį. Vadinasi, 100% apsaugoti strateginių objektų neįmanoma. 100% neįmanoma apsaugo. Dabar žiūrėkit, be visų tų pasakų, kas čia buvo pasakyta. Karo instruktorius sako, apie ką mes nekartą kalbėjom. Oro gynybos nėra. Lietuva labai nedidelė. Mes žinom, koks karas vyksta Ukrainoje, mes žinom, koks karas vyksta Izraelyje. Ten raketos pirmoji eiliai, raketos. Oro gynyba yra reikalinga. Dronai dabar visi šitie. Šito nėra Lietuvoje, kaip vyko čia NATO tas vadinamas viršūnių susitikimas, ta šventė. Tai čia buvo atvežę tą oro gynybą, pastatė dėl vaizdo. Sakė, Lietuva tapo pati saugiausia vieta. Nu, ne Lietuva, Vilnius čia, kur vat, viskas vyko. Nėra oro gynybos. Tai jūs galvojat, kad tie metalo laužai, bokseriai, tankai, nežinau, patrankos, ką jie ten turi, čia nors kiek gelbės tai, ką jie čia planuoja pirkti. Nei truputėlio. Nei truputėlio. Viskas vyksta ore. Lietuva neapsaugota. Absoliučiai. Ir tą patvirtina, va, šitas siužetas, taip netyčia. Ir karo instruktorius sako, va, nu, be oro gynybos, nu tai ką tu gali. Narą pagaut, nu narą gali pagaut, sunku tenai, nes Kuršio marios negilios, bet daugiau nieko. Taigi, visa šita atgrasimo ir gynybos sritis yra totali pinigų plovikla, tik jeigu jūs išdrysite iškelti klausimą, o tokį, kokį mes čia keliam, patikėkite, jūs labai greitai tapsite Lietuvos priešais grėsmė nacionaliniam saugumui ir su jumis bus pasikalbėta. Jums gali būti uždarytos sąskaitos ir taip toliau. Taigi, kartoju, įsidėmėkite, labai prašau, visa krašto apsauga, kuriai dabar vadovauja Anušauskas, visas tas nacionalinio saugumo gynybos komitetas su Kasčiūnu priešakyje. Viskas tai yra totalus blefas. Jokios apsaugos nėra Lietuvai. Absoliučiai. Nes nėra oro gynybos. Nėra oro gynybos. Tai yra amen. Ar aš teisingai kalbėjau? Aš negaliu. Žinot, kas jį papirko? Aš pasakysiu. Tas instruktorius. Taip. Ir Anušauskas papirko naką. Kodėl? Aš atsakysiu. Nes ne Anušauskas sakė. Ką ten milijardą tankams? Kiek reikės, tiek ir bus. Taip. O dabar žiūrėkit, ką jis kalba. Anušauskai, tų oro gynybos 16 milijardų reikia. Anušauskas sėdi, klauso nako. Aha. Ten tankų jau visiems smegenėlė šiknaką, sako, reikia. Dabar išeis Našauskas. Lietuva, reikia 50 milijardų oro gynybą. Na, kas jau tai užprogramavo. Bet ne, aš kalbėjau su specais, kurie man pasakė, kad o taip mes Baltijos, ir uždirbam, žinokit, pinigų. Baltijos šalims taip. Ten kartu reikia ir tos kartu tos gynybos, bet pas faktas, jos nėra.
apie ką mes kalbam. Taip. Čia tas pats, kas sraunioj upėj žvejot su valtele be inkaro. Bet aš tik noriu pasakyti, suprantat, kaip giliai mes kapstom, mes jau pasakėm jums, kad reikia, ir jūs sakysit, taip, taip reikia. Ir Anušauskas tuo pasinaudos, bet aš to pasakysiu, papasakosiu pokštą. Kai 888 karas vyko Kaukaze, Gruzijoje, užpuolė tada teritorijos ir genocidą norėjo vykdyti, rusai ten susitvarkė, bet kuria pokštas, kaip tu sakai, apie gynybinę sistemą. Jie turėjo gan naujas technologijas, tai yra S-300 gynybos visas oro sistemas ir Jungtinių Amerikos valstybės buvo pastatę, ten gruzinai buvo labai pasiruošę. Tačiau atskrido vienas su naikintuvas ir uždengė, vienas įsiklausyk, uždengė visą teritoriją ir visas gynybos šitą sistemą sunaikino per 15 minučių. Jūs galite šitą įsivaizduoti? Dabar išsiklausykit, kur yra vienas niuansas. Kodėl rusai galėjo savo tai leisti? Rusai eksporto variantė visą laiką žino, kad jų sistemos nebus panaudotos prieš jų lėktuvus. Tai yra, kaip Jungtinės Amerikos valstybės kažką daro, supranti, yra savo sistemos, savų nemuša. Čia vienas niuansas. Taigi, noriu tik vieną pasakyti, idealus propagandinis reiškinys. Atsimeni, žiūrėk, tu gerai parodai. Iš pradžių burbuliavo, visų sunerimo burbuliavimas, pasirodo, sprogo Nord Stream'ai. Ajajai, tyrimas nebaigtas, nieks nieko nežino. Bet visi žvilgsniai veda į, taip, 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 į Rusiją. Jo, bet čia sprogimas ir ten sako, o čia tai tikrai tyčinis. Ten galimai netyčinis. Ten nes... brokas rusų galėjo būti. Jo, jo, jo. O čia tai tikrai tyčinis. Ir žiūrėk, sako, mūsų programuoja, mes apsaugoti, independence rodo. O jeigu atsitiks kažkas sprogimas independence... Tai Klaipėdos neliks. Nepalauk, jis išplauks biškį. Ir jie sakys, mesgi sakėm, kad... Jie jau užprogramuoja, kad galimai independences. Nežinokit, va tiem visiem tipams, kad tik išsaugot savo valdžios struktūras... independence'as proks, kaip tu sakai, Klaipėdos neliks. Tam, kad padaryt provokaciją, jie nesustos ne prieš nieką. Už tai mes grįšim apie Gitaną Nausėdą, kuris šį dieną yra vyriausias karo pajėgų vadas ir saugo tą vadinamą raudoną mygtuką, kuris nepriklauso šiandieniniai Vašingtono ir Londono elitui. Vienintelis procesas. O ką jisai pasakys? Tą jam reikia ir pasakys Gitanas. To, kad tai yra institutas, kuris nepriklauso kitai grupuotei. Va čia ir yra. Tas disonansas, kuris mūsų Lietuvai šį dienai leidžia išlikti ne karo zonoje ir su Lenkais įtraukti į karą prieš Rusiją ir Baltarusiją. Įsiklausykit ir mąstykit. Šiai dienai, žinokit, aš jau baigsiu. Tikriausiai ir jau gal eisiu, ką? Ne, nes dabar pakalbėsim apie Lietuvos kelius. O Jėzus, o Jėzus. Aš vakar įsivažiavau. Nu, aš įsivaizduoju. Nes vėl akmenėlis mestas į garių karininkos Lesoraičio darželį. Kas išdryso, pasakyk, prašau, kas? Nu, kas? Valstybinis transliuotojas rodo absurdiškus reportažus, pasižiūrėkime. Pradėta amžiaus statybomis vadinamo kelio Vilnius Utena rekonstrukcija. Tačiau paaiškėjo, kad rekonstruojami tik 2 km miesto ribose. Nors žadėta, kad kelias bus rekonstruotas iki 2025-ųjų, nebeaišku, ar tai pavyks padaryti, vėl nerandama finansavimo. Susisiekimo ministras Marius Kuodis 21 birželį vykdamas iš Vilniaus į Uteną pats turėjo galimybę įsitikinti prastą šio kelio būklę. Ir kaip jums kelias atrodo? Tai praktiškai galima pakilti ir skristi. Čia net nėra ką komentuoti. Tokia kelionė ir iki Utenos. Kaip tik tądien ministras Utenoje pristatė šio jau istoriniu vadinamo kelio rekonstrukcijos planus. Šiandien galiu atsakingai pareikšti, kad iki 24 metų vyriausybė gali užtikrinti kelio rekonstrukciją iki Molėtų, o iki 25 metų ir viso kelio sutvarkymą iki pat Utenos.
Praėjo pustrečių metų ir susisiekimo ministerija paskelbė, kad amžiaus statybomis pramintas kelias pradėtas rekonstruoti. Tačiau paaiškėjo, kad darbai atliekami tik miesto ribose, tvarkomas vos 2 kilometrų ruožas. Prieš 2 metus skelbta, kad vieninteliam šalies magistraliniam keliui su betono danga Vilnius-Utena rekonstruoti reikės beveik 190 milijonų eurų. Ar suma išaugo ir kiek tiksliai prašoma dabar, neatskleidžiama. Galiu nuraminti, kad suma išaugo labai ženkliai ir net nesvarbu, kiek išaugo. Kelio nėra, kelias byra. Aš kai buvau Seime, man atrodo, 16 metais dėl to kelio balsavimo buvo. Dėl finansavimo. 16 metais. Dabar yra 23 metai. Girdėjot, susisiekimo ministras, Laisvės džiaugsmo partijos atstovas, 21 metais pamatė. Nieko nėra. Ką pasakė vat, šitam reportaže, kad net planai dar neparengti, dar ne viskas ten yra, va čia biški knaisiojomis aplink miestą. Bet šiandien aš turėjau tokį pokalbį, kur man taip atsargiai uždavė klausimą, ar Vygantas Lesoraitis GRU karininkas? Taip ir paklausė. Nusakau taip. O įrodymai, kur, kad jisai GRU karininkas? Nu va, su uniforma, bet kas gali uniformą užsidėti. Nu, bet pilna tenai laikrašiai, internetas, nu, akivaizdu. Gal ne karininkas, sako, o nebijot, kad į teismą busit paduoti? O sakau, už ką į teismą? Už tai, kad pasakėm, kad GRU karininkas? Tai čia yra pagiriamasis žodis. Pas mus Lietuvoje visi kagabistai gerbiami tie, kurie nusipelnė Lietuvai, jeigu reikia, yra įslaptinami. Čia yra aukščiausias pilotaras, čia kaip ir teisės minėtas, pavyzdžiui. Žmogus įsižeidė, nes jis nesuvokė dar iki galo to įvertinimo. Nu, kuklų žmogus. Tas pats su GRU karininku, bet čia bala nematė. Karininkas jisai aukštesnio ar mažesnio rango, nesvarbu. Esmė, kelių nėra. Keliai valstybės vizitinė kortelė. Kas turi rūpintis valstybės vizitinė kortelė? Atsakau tau. Beraščiui. Gerovės valstybės kūrėjas, valstybės lyderis Gitanas Nausėda. Pasikartosiu, ką turi padaryti Gitanas Nausėda. Jisai turi pasikviesti GRU karininkas Lesoraitį ir aptarti tą reikalą. Žiūrėkit, kaip keista. Apie kelius rodo non-stop. Čia blogai, tas blogai, tiltai griūna, keliai byra, pinigų nėra, viskas blogėja. Net nesugebėm išlaikyti lygio. Nu, blogai. Blogai. O kodėlgi nepasikalba su Lesoraičiu mūsų valstybės lyderis? Sakysiu. Kodėl? Tada gerai. Sakysiu. Tu dėl to atsakysiu. Kodėl didžioji, garbinga Lietuvos žiniasklaida nepakalbina Lesoraičio? Vat kalbina Skuodį, Šmuodį, ten visus iš... Kodėl nepakalbina pagrindinio žmogaus Lietuvoje, kuris yra atsakingas už kelių priežiūrą? Taip, Lesoraitis yra ypatingai kuklų žmogus. Jis dirba N darbų ir privatų verslą, ir už valstybę atsako pačias svarbiausias rytis. Taip, nu bet galima rasti laiko tenai Delfi, LRT, vat Garbačiauskaitė, Monikai, kad nu paimtų interviu iš Lesoraičio, nu nebūtinai apie politiką ir kelius, pradžioje apie gyvenimo būdą. Kaip sekas, nu po truputėlį pakalbint žmogų, dabar nusispjauti jį. Bet čia viena dalis, kita dalis, aš manau, mūsų valstybės lyderis ir Lesoraitis turi susėst ir bent jau padaryti nuotraukas iš to susitikimo ir priimti sprendimus. Vat Lesoraitis, jis kuklų žmogus, jis nepasako, trūksta pinigų, vat per daugybę metų trūksta pinigų, jis nepasako. Jis stengiasi iš to, kas yra. Nu jam atrodo, politikai priėmė sprendimą, aš ir darysiu, vat už tiek, vat kuklų žmogus, todėl aš raginu gerovės valstybės kurie pasikviesti Lesoraitį, padaryti susitikimą, parodyti viešai tą žmogų. Atsakysiu. Lietuvos Respublikos prezidentas pagal konstitucinės teisės užsienio reiškinių ir to kontūro politikas. Jeigu šitoj vietoj taip atsitiktų, pilnai ministeris, va tas, kur rūpinosi, toks ūkiškas. Kelio nėra! Jo čia kilt galima. Šiaip iš tikrųjų jis teisus. Ten yra ne kelias. Ir reikia tiesiog statuso pakeisti Molėtų kelio. Tai yra naikintuvo pakilimo takas. Jisai pasakė, kilt galima. Jūs ką, žiopli, statusą pakeitėt, pakilimo takas.
Ir viskas su juo gerai. Tai vat, aš noriu pasakyti, kad iš tikrųjų prezidentas negali to daryti, kadangi ten valdybos nariai, ten nėra tam tikra struktūra. Jis turi yra subordinacija. Ministras atsakingas, o ne Slesoraitis, nemaišyk. Turi sakęs ministra, koks lygis prezidento ir Slesoraičio. Tu suvoki, kaip kalbėtis... Pala. Aba. Tu juk puikiai supranti, kad Slesoraitis yra aukščiau ministro, aukščiau struktūrų, aukščiau visko. Į kalėjimą, ne, ir čia valstybės lyderis ir kalbasi su... Nusprendi, kai jau visiškai blogai... Su savo lygiu praktiškai. Kai, kai vaikas mokykla jau visai prastai kviečia tėvus ir kalba ten, žinai, ką su tuo daryti. Kas su tuo tėvu kalbėti, ministrus pati išsikviečia. Tai va, tai čia yra tas pats ir reikia būtinai pasikalbėti. Aš tiesiog siūlau, o iš kitos pusės, kai tu kalbi, kad ten vat, prezidentas su tuo... Prezidentas gali kalbėti su bet kuo, bet kada. Čia ir yra ir gerai, esmė. Pritariu. Čia ir yra esmė. Pritariu. Bet žinai, Slesoraičio be pigų taip jo nepričiupsi. Tu pats gyveni. Jo nėra niekur. Taip, kaip tu jį pričiupsi? Ta žmogu, kuris yra vaiduotis. Tu nori pasakyti, kad buvo bandymai iš prezidentūros susisiekti, bet nėra. Čia, taip, visi žino, kas yra skraidantis Olandas. Bet kaip jį pričiupsi? Bet aš noriu pasakyti dar vieną pričiupino, nepričiupantį elementą. Šį dieną visi tikriausiai legendinio kelias naudotojai Vilnius Trakai Vilnius, kur sugriovė tiltą. Aš tik įsivaizduoju, kad tankai nepervažiuotų ir jo neremontuoja. O šitoriu, čia reportaže buvo irgi tas atsakytas jau senam, bet nesvarbu, kad ta infliacija, kuri šiai dienai sugriovė Trakų tiltą, kad jis pradėjo remontuotas, būt ir biudžetas buvo numatytas vienoks, objektyviai dėl statybinio pabrangimo daiktų, jo negali suremontuoti rangovas. Jisai sako, aš neturiu pinigų, o valdžia neduoda todėl, kad negali. Žiūrėkit, kur yra niuansas. Kai aš važinėjau po dabar Višegrado ketvirtą, vat, lankiausi daug šalių ir lediniai keliai ir jų begalė, net iki Suvalkų, tiesiog kosminiai keliai, atvažiuoju į Lietuvą, pradedi ten tą pusiau sugriauto, pusiau važiuojama tą Baltic ten kažkokį tai keliu važiuot, supranti vieną. Kadangi Višegrado ketvirtas yra Intermarės projektas ir leista vystytis. Už tai Lenkijoje, Slovakijoje ir Čekijoje yra pramonės dar kažkiek. Lenkai tai ypač įsivystė. Keliai kaip infrastruktūra. Lietuvai, Latvijai, Estijai infrastruktūros vystyti negalima. Kodėl negalima Lietuvai? Pažiūrėk, keliai, kokie resursai išsibaigė. Ten kažkokius remontuoja, ten kažką daro. Imitacija yra. Bet realios infrastruktūros Lietuvoje neišvystyta iš viso. O strateginis kelias, iš tikrųjų strateginis, Vilnius, Molėtų, Utena, nulinis. Todėl, kad iš Europos Sąjungos yra aukštai nuleista. Negalima, Lietuva turi būti tik vartotojai. Tu nori pasakyti, Europos Sąjunga neleidžia mums vystytis? Teisingai, mes turim būti tik vartotojai, kuri šiai dienai už kreditinius investicinius pinigėlius turėjom turėti gamybą tik tą, kuri integruota į Europos ir pasaulinės gamybos sistemas. Ir tik tais atsitikus, va taip ir ten pseudo mūsų investitoriai suinvestavę čia, turės finansinių sunkumų, čia užsidarys gamyklos iš vis. Lietuva neturi jokio resurso atstatyti savo gamybą ir infrastruktūrą. Mes viską turim, ar tu žinai, kad Lietuva daro viską, kad į Lietuvą būtų pakviestas dar vienas užsienio bankas. Tai mesgi apie tai kalbėjom. Žinai? Tačiau yra viena problema. Jeigu tai bus Lenkijos bankas, jis pradės čia vystyti Lenkų politiką. Bankas vysto politiką. Mes kviečiam bilę kokį. Tebūnė ir iš Mongolijos. Gerai, aš tau pasakysiu vieną datą, galiu pasakyti, kada buvo jau beveik visi kalbėjo, kad bus Kinijos bankas. Ir čia buvo Kinijos atstovai, kurie važinėjo A klasės apsauga. A klasės apsauga, aš pasakysiu, yra aukščiausia. Kaip prezidentą vežėjo Kinijos atstovus ir jau ruošėsi, sakė, kad va, Grybauskaitė pasakė, ten nuvažiavus, ne, ir savarankiškai nusprendus, atsiprašau, ša, jis pasakė, Dalai Lama mūsų draugas, baigėsi, visi reikalai sukinė. Tai yra, žinok, čia yra labai didelė politika. Gerai, pasižiūrim apie tą, nes pranešė valstybinis transliuotojas, kaip bando pasikvies dar vieną užsienio banką, bet prašom. Jo neįvardina. Prašom. Lietuva intensyviai bando prisikviesti bent vieną naują banką. Finansų ministrė sako jaučianti, kad yra realus susidomėjimas. Buvęs bankų asociacijos atstovas teigia labai tuo abejojantis. Anot jo, šiuo metu bent 10 Lietuvoje jau veikiančių bankų nori būti nupirkti.
Manau, kad tai gera verslo galimybė, susidomėję įvairūs privataus sektoriaus žaidėjai, tačiau bet kokiu atveju tai jų asmeninis sprendimas. Manau, tai gali įvykti, nes susidomėjimas tikrai yra, bet rezultatas netoks greitas, tam reikia laiko. Vokietijos finansų ministras sako, neturintis informacijos, ar jo šalies bankai domisi Lietuvą. Lietuvos bankai per pusmetį uždirbo 515 milijonų eurų pelno, 2,5 karto daugiau negu pernai per pusmetį. Nieko nesuprantu apie tos bankus, noriu paklausti. Žiūrėk, jie bet kokia kaina nori prisivilioti dar vieną banką ir kol kas nesiseka, bet labai nori. Bet tuo pat metu ten 10 ar kiek tų bankų Lietuvoje nori, kad jos nupirktų. Nenori jie čia būt? Tai yra labai paprasta, šito vietoje, žiūrėk, ką jie sako, mes tiek daug uždirbom, ateikit pas mus. Šiai dienai skandinavai atsisako šitos zonos, reiškia, mes perdodami kitai zonai. Bet kokiu atveju sunku prisitraukti dėl to, kad mes skelbiam staiga, kad mes už Ukrainą ir mes fronto zoną, ir bankai sako, ateikit. Tokioj riziko zonai skandinavai ir supranta, pelnai sinešam, parduodam ir čiuožiam iš čia. Taip, lenkams, apipikpinkim vokiečius, ką nors. Bet tik dingstam iš čia. O tegul jie vysta. O kiti, iš kitos pusės supraskit, kad jeigu čia atsidarys hipotetiškai, vokiečiams čia neįdomu, lenkams tik įdomu. O lenkai nupirkus, visą įsivaizduok, lenkų bankinė sistema, visą nusiperka jo bankų iš skandinavų išeinančią struktūrą, pas mus čia ateina zlotas, ką mes priklausom? Jūs girdit, ką kalba? O mums dabar teigia, kad mūsų konstitucija, tai yra statutą, parašė lenkiškai. Jau girdit, Bumbuliauskas sako, čia gi lenkiškai parašė, mes gi Lenkija. O tu ką, nematei, kad lenkiškai? O ik tu savo, jo. Jeigu jie įsirodė pavyzdį, reiškia. Tai aišku. Tai vat, jūs suprantat, ką mums po biškį kiša? Kad jeigu parduos skandinavai visą struktūrą Lenkijai, mes kieno pinigėlį turėsim. Bet aš tik jūs galiu nuraminti. Nieko jiem neišėjus. Čia yra Anglijos agentūros svaikstukai. Čia yra tie, kurie sėdėni Seime, vadinami labai tie, nežinau kaip jis čia. Gerai. Nariai, paruski členi, da? Gerai, tada visai skraidantys Olandai dar jie vadinami. Užbaikime, kaip jau laidos pradžioj sakiau, visiškai archyvinių video, labai labai senų. Video, kuris atsirado dar prieš 1990 kovo 11 dienos nepriklausomybę. Dar keli metai iki to buvo. Ir aš jį noriu parodyti, čia tokia santrauka beveik visa kalba. Noriu parodyti, kaip viskas įsigimė. Kas galėjo tada 1989 metais pagalvot, kad taip gali viskas išsigimti. Apie tai, ką kalbėjo šitas žmogus, kur pamatysite, ir tai, ką mes turime šiandien. Pasiklausykim. Lietuvių tauta niekada nesusitaikė su valstybės suvereniteto praradimu. Lietuvos persitvarkymo sąjūdis reiškia tautos ryštą taikiu būdu atkurti savo teises, gyventi nepriklausomai nuo bet kurio diktato. Sąjūdžio tikslas – kovoti prieš nuopuolį ir išsigimimą, statyti naujus Lietuvos gerovės pamatus, kurti laisvo ir demokratiško tautos apsisprendimo sąlygas. Sąjūdis pasisako už socialinį teisingumą, žmoniškumą ir demokratiją, už Lietuvos tautinių mažumų kultūrinę autonomiją Lietuvos valstybėje, už jos tradicinį neutralumo statusą demilitarizuotoje Europos zonoje, už visuotinai pripažintas žmogaus ir piliečio laisves, iš kurių kyla ir bendroji Lietuvos piliečių teisė, nepriklausomai rinktis bei ugdyti savas valstybinio gyvenimo formas. Sąjūdis kviečia vienytis visas patriotinės Lietuvos visuomenės jėgas tėviniai kelti ir ugdyti. Ir koks sveiko proto žmogus galėjo nepalaikyti štai
tokių minčių? Savai mes suprantama. Joks. Todėl ir buvo paskelbta nepriklausomybė, buvo tikėjimas. Valstybė nepriklausoma nuo bet kokio diktato. Čia kalbėta, girdėjot, apie tradicinį Lietuvos neutralumo statusą, apie demilitarizuotą Europą, didžiulę zoną. O kas atsitiko? Na, tiesiog absoliučiai viskas atvirkščiai. Jau nekalbant žmogaus apie teisės, o tai yra tradicinės teisės vertybės ir šeima. Ne, ne, ne. Viskas. Dabar yra Dobrovolska. Viskas atsivertė. Susisiekimo ministras, Liesoraitis ir daug, daug begalė, kurie saugo mūsų didžiojo mokytojo, Vytauto Landsbergio šitos žodžius. Kaip ten sakoma, žinai, atsimenim, kaip ten kelias paragaran gerais norais grįstas. Deklaracijos buvo ypač teisingos, net Vytis buvo teisingas pasirinktas, atsimenim, idealiai. O po to kas? Jūs pamiršite šitos žodžius. To, kad mūsų didis mokytojas ir pasakė, pamiršot. Ir čia aš visada toj vietoj prisimenu Vyto Tomkaus tą pavadinimą. Nuo atgimimo iki išsigimimo. Daugiau nei pridėsi, nei atimsi. Taigi tiek šiandien linksmybių mūsų laidoje. Jinai užsitėse, bet jūs irgi pagalvokit po savaitgalio. Po savaitgalio laida jinai gali būti ilgesnė. Rytoj gal bus trumpesnė, o gal nebus. Niekas nieko nežino. Čia yra. Taugi sakė, už Liesoraitį byla gali baryti, ne? Ne. Ar čia taip? Ne, čia taip tokie nuogastavimai. Toks, žinai, ne, toks buvo. Žinai, jumoras, vat, ir pas išgirst tarp eilučių čia. Čia kažkur šnara jau teisingumo minėdo kažkokie, tai žinai, šnaresiukai, šnapždėsėliai. Taip, tai va, tiek šiandien iš mūsų. Visiems gero laiko. Nepamirškit užmestą kiesį ekspertai EU. Tiesioginės transliacijos, kaip jau tie, kurie žiūri, žino Telegram kanale, o įrašai talpinami mūsų YouTube Dailymotion platformose. Kaip ten sako, ubago lazdos irgi neatsisakykit. Taigi, baudas mum primes, viskas mum bus atsiųsta, už viską mes turėsim susimokėti. Nu, nepalaikysit. Tai reiškia, nepalaikysit. O palaikysit, mes dar padarysim šau, tikriausiai. Viso gero. Man rūpi jūsų sveikata ir gyvybė.